Laidą remia Meistro namai. Nu, ok. Žilvinas Jutuojas, sveiki visi, ačiū. Ačiū žemimo, sveiki, Žilvinai, mes su tam pažįstame nedaug, bet jau aš nežinau, koks tavo santykis mane, bet mano santykis tai kaip kažkokį seną draugą, kurio gali pasitikėti bet kur. Ne per daug čia lendu į... Ne, ne, viskas tai puikiai. Aš tai pirmą kartą su tavim bendravau vienos redakcijos vakarėlyje, kuriame tu buvai atėjęs, prieš 20 kažkelis metus. Okay. Va. Ir mes ten su kolega tave buvom pričiupę, nes tuo metu mums ten radio šou, visi reikalai buvo, ten kažkas ir tu mums buvai žvaigždėtai. Dabar jau nebe. Tai vienas, tai kitas, visą vakarą mes tave tasėm ir, nu, žodžiu. Ir nurkėt. Tai va, tai tą kartą ir dabar, va, okay. Tikrai malonu susipažint gyvai ir... Mes tavim apriepsim šiandien dvi temas, jeigu neįsiplėsim į kažkokias sub temas, kas visai tikėtina, atsakysim į klausimus, kurie tau byra. Ir be abejo, laidos leitmotyvas bus litvinizmas, bet pradėti aš norėčiau nuo to, kad tu esi labai didelis Ukrainos pagalbininkas ir tiesiog norėčiau, kad tu mus įvestum, padarytum situacinį reportą, kas ten dabar vyksta ir ką tu ten, kaip tu ten sakasi, viską išdėsti, prašau. Situacija, visi turbūt šiam momentu jau žino, kad ji yra ypatingai sudėtinga. Ir jeigu taip tiesiog savo akim, be nejungiant jokios analitikos papildomai ir nemastant, tai jeigu ne ukrainiečių visuomenė ir masinis pirkimas visų dronų ir taip toliau, ir taip toliau, tai būtų daug blogiau negu kad vien tik tai va ta Avdijevka, nes yra daugybė blogerių, kurie per porą dienų, porą tūkstančių dronų surenka ir nusinčia į frontą. Ir dronai iš tikrųjų leidžia jiems stipriai stabdyti visus įmanomus bandymus jo šturmuoti. Ir visas, ką mes matom, tai dabar pastebėkit kasdieną video, tai dronai. Bet tu nesi susirgęs, jeigu tai lyga, ta lyga, jeigu tai lyga, dronai versus tankai ir tik tai dronai išgelbės pasaulio tankai jau senieną. Ar esi? Stengiuosi būti nekategoriškas. Aha. Ir labai noriu pasitikėti, bet yra vienas niuansas. Aha. Mes pasaulį suvokiam tik tai per jausmus, jeigu neturim kažkokios tai informacijos, kuri mums galėtų pateikti kažkokį vaizdą, kur jau tą instinktus nuslopintų mūsų racionalusis, nebe tas driežo protas. Ir empirika. Iš esmės taip. Tai yra tai, ką tu kas sakai. Taip, taip, tai va. Tai... Kol nėra pojūčio, kad situacija yra valdoma, kad mes viskam pasiruošę, kad yra lyderystė, iniciatyvumas ir taip toliau, tol žmonės turės daugybę tokių vat, ginčių, tankai ar dronai. Negaliu pasakyti, kokie yra planai NATO, Lietuvos, kaip bus bendradarbiaujama, visa tai yra slapta ir taip toliau, tai mes niekada to nesužinosim, bet labai norėtųsi, kad mūsų krašto apsaugos ministerija ir kiti atsakingi žmonės truputį prisimtų lyderystės ir mūsų šiems politikams ir galbūt kitiems ir galbūt netgi ir tai pačiai kariuomenės karininkams, galbūt nevadui, reikėtų aktyviau šnekėti su visuomenė ir tam tikrus dalykus aiškinti, pasitelkiant būtent PR-o marketingo technologijas, tam, kad visuomenė pradėtų jausti saugumą, kad už juos yra pagalvota, kad nereikia jiem patiem galvoti, ką čia daryti. Tada dings ir tas pokalbis apie dronus ir tankus. Kalbant apie komunikaciją, kurią mes žinom kaip silpniausią valdančiųjų komponentą, kaip tu vertini tą prieštaravimą savo kai kurių žmonių? Aš kalbu apie, įsivaizduokim, žmogų, kuris yra konkretus žmogus, kuris čia vienoje vietoje sako, negazninkit mūsų tais karais, jokio karo čia nebus. Ir čia pat jis sako, kokį mes šią stadioną statomės, kai karas bus. Ar tu susiduris tokiais lygiais, ne? Taip. Tai aš manau, kad tai vėlgi yra mūsų to klaidingo nemirtingumo pojūčio išdava. Tai yra, mes pasaulį suvokiam tik per savo akis, be mūsų jis neegzistuoja ir dėl to mes tikime, kad mes būsime nemirtingi ir jokiais blogais tokiais
kataklizminiais dalykais nenorim tikėti. Tai čia vienas dalykas ir kažkuriuo metu gali tai pradėti dominuoti ir tu gali sakyti, ai, jokio karo nebus. Bet tada pasėdi, pasižiūri duomenis, pagalvoji, vėlgi ateina kažkokie, tai sakykime, retrospektyviniai, savirefleksijos galų gale dalykai. Ir tada tu pagalvoji, blecha, bet tikriausiai karas gali būti. Ir tas dualumas, jisai yra natūralus. Vat kaip labai puikus yra epizodas Full Metal Jacket, kaip čia lietuviškai bus. Kulipka, kurioje švinas yra į... Hičkoko tas... Ne Hičkoko šito... Kubriko filmas, jo. Kur plieno širdis yra Kulipkoje. Taip. Tai vat tam filme yra epizodas, kur yra toksai karys, fotografas Džokeris, juokdarys, ir pas jį yra ant šalmo Born to Kill, gimęs žudyti, taip. Ir pacifistų vatų gėlių vaikų, žinai, hipių ženkliukas tas. Arraidė. Ne, ta kaip Mercedeso ženklas su trečia koja. Nu, va tas. Balandžio kojytė yra. Jo. Anarchijo balandžio kojytė. Jo, man jūsai painiojus. Jo, balandžio kojytė. Tai va. Ir jo klausė, jo vadas sako, kaip čia suprast? Pastai čia granatos. Taip. Ir čia tas tipo hipių ženklas, ir pas tai Born to Kill, tai kas čia yra, žinai, kaip tu sau leidai, kas tu toks, gal čia kažkoks, žinai, tipo nekarys. Jis sako, jum leidus, sako, čia vat, turbūt pagal Jungą yra žmogaus dualybė, žinai. Okay. Tai va, tai aš manau... Teisus šiaip. Taip. Ir vat aš manau, kad tas bus karas, nebus karo, ir yra tas, kad mes viena vertus esam žiaurūs gyvuliai, kurie prasidėjus karui imtų viską plėšti, nešti, griauti ir taip toliau. Ne visi. Nu, aš kalbu bendrai. Ne, tam tikra dalis. Apibendrinu tą paniką. Tam tikra dalis taptų stribais, tam tikra dalis taptų marodieriais. Taip. Bet nemanau, kad tai būtų didesnė dalis. Aš apie žmonės kalbu bendrai, ne apie lietuvius, gerai, tiesiog. Gerai. Apie tai, kad įvykus kažkam, iš karto matytume, kad atsirastų, va, kažkas bėgtų vandenį vokti iš parduotuvės, daužyti ten langus, kiti galbūt ten kokį fotoaparatą pasimtų, nors čia važinėtų tankai. Nu, tas toksai, sakykime, žmogiškumo irgi dalis. Ir kiti žmonės, sakykime, jie eitų gelbėti, ieškot, kaip padėti, organizuotis ir taip toliau. Nors šiam momentui mes visi esam dievo baimingi ir posūkius jau rodantys Lietuvos, sakykime, ar bet kurios kitos šalies piliečiai. Tai vat iš to ir kyla tas dvigubas toksai, nesakysiu veidmainiškumas, nes šitas žodis netinka, bet tai yra tiesiog, man atrodo, yra labai natūralu, nes ko mes nepatyrę esame, tas mum yra neaišku ir mes nežinom, kaip studijai. Žinai, aš tą įkišau čia savo dūdą pūsdamas, ko gero, ir tikėdamas iš tavęs, kad tu ją papūsi irgi tos kitosios Lietuvos, kuriai viskas labai blogai veikimą. Aš tą turiu menį, kad jie savo priešginiavo. Tu filosofiškai paėmė kaip žmogų kaip rūšį ir tu teisus. Aš turiu menį tą piktybinę, stribinę Lietuvą, kuri savo prieštą. Atsimeni 2011 metais riaušės Anglijai. Čia kalbant apie vandenį iš parduotų. Anglija, Londonas, civilizacijos vienas iš lopšių. Kadrai kokie tada buvo. Taigi ten ne kažkokie, ten, žinai, blogieji negrai buvo. Ne. Ten buvo kaukazietiški, anglikonų bažnyčios išpažintai, tempė baisiausius didelius televizorius iš parduotuvių. Ir mušė žmonės. Mano keli pažįstami pasakojo vienam iš Londono rajono. Tas rajonas, kuriame buvo filmuojamas tas filmas su Hugh Grantu ir ta, kur... Notting Hill, jo. Tiesiog įbėgo minę į barą, sumušė žmonės, kaukazietiški protestantai, nu, anglikonai. Tai jo. O Avdijivka, kai kurie save apgaudinėja, kad čia nieko baisaus taktinis atsitraukimas, kas yra tiesa, ir tai gerai, kad buvo padaryta, bet vis dėlto Avdijivka buvo didžiulis fortas, kuris buvo bazė būsimajam polimui, atsiėmimui Donbaso. Vis dėlto tai buvo ukrep rajonas rimtas. Ir jo netektis yra skaudi. Taip, žinoma. Bet kuris tokio Avdijivka, ji 10 metų stovėjo. Taip. Ji šturmuojama nuo pat pradžių ir tai buvo
Aš galbūt leisiu savo patvirauti, čia iš karto ateis prieš to daugybė žmonių, kurie mane kolios, kad aš nesąmonės vėl šneku, bet aš nemanau, kad rusam, rusijanam tai buvo naudinga ir reikalinga dėl to, kad tai Ukrėp rajonas, kad tai yra tvirtovė, kad tai yra gerai įtvirtinimai geri. Aš manau, kad jiem tai buvo principinis tas tokios rakšties ištraukimas, supranti. Mhm. Nes iš to pačio Donecko, žinai, tu sėdi ir matai tą Avdijevką ir ten joje plevesuoja Ukrainos vėliavos, o tu čia sėdi su to savo, žinai, DNR-inę šiukšlę, žinai, ir galvoju, tai kaip čia yra, žinai, tipo, mes čia tokie kieti, ne, čia, o kodėl mes jos negalim paimti, žinai. Tai tokiu būdu jų veikimas buvo iracionalus ir čia yra, ačiū Dievui, didelį nuostolį. Kosminiai. Vat kaip tik šiandien tas ruskių su Z, gal sakysiu rusijanai, nes neišsitarė. Tai rusijanų tas Z žurnalistas, kuris paskelbė, kad 16 tūkstančių negrįžtamų netekčių ir 300 vienetų technikos buvo ten padėta, šiandien jisai buvo rastas nusišovęs tarsi. Nusišovęs? Taip. Tylos minutė tada. Taip. Nes gal tiek to. Taip, tai va. Tai, tai rodo, kad tai iš tikrųjų jiem skausminga, nemalonu, nes prie Avdijevkos jie paliko daugiau negu per 10 metų Afganistane. Ja, ja. Va, kaip Bachmute paliko visą Wagnerį, ten vėliau tai, kas vėl surekrutavo, tai nebėra tas Wagneris, kuris praėjęs Afriką, Sirijas ir taip toliau, tai jau visai kiti žmonės. Nors jie lygiai taip pat atėjo tenai tam, kad gaut pinigus už tai, kad žudo žmonės, bet tai nėra tokio lygio jau dalinys. Va. Tai taip ir čia. Jie paliko daugybę žmonių tam, kad gauti tą tokį psichologinį pasitenkinimą. Ir kažkas ten parašė, tai sako, tai vat su tiek, kiek paliko ir tiek, kiek užėmė, tai daugmaž vertė kaip 4 kilogramų bulvių, žinai, vieno to rusijanų kareivio, žinai. Va. Tai Avdijevka taip yra skausminga, bet jeigu mes pasižiūrėtume truputį globaliau į tuos plotus, tai čia vat jų buvo visa Kijevo sritis taktinis atsitraukimas, iš ten perėjo, iš Charkivo perėjo čia kažkur, iš Chersono čia, kadangi sunku buvo gintis, tai mes į kitą krantą persikėlėm, o čia vat viena Avdijevka, tai viskas, absoliučiai viskas žlugo, ukrainiečiai pralaimi, dieve, dieve, kas dabar bus, jau skustis galvą ir perėsim. Aš matau, tu seki tuos Z propagandistus. Kažkiek, man labai bjauru. Čia labai išlikštų. Labai įspūdinga, aš tikrai gerbiu visus žmonės, kurie jeigu jūs skaitote, nepasiduodate ir sugebat kentėti antrus metus skaitydami, tai aš lenkiu prieš jūs galvą, nes man neužtenka jėgų juos skaityti. Turminį Z kanalus. Ja. Aš paskaitau ten ir Lochmatai Nikolajevą, ten ir tokius. Tiesiog negaliu man. Aš netgi Putino interviu Karlsonui nežiūrėjau, nes aš geriau paskaičiau, ką jis sakė, negu išgirdau, ką jis sakė. Bet tu neseniai kvepia optimizmu iš tavęs. Wagnerio nėra, sunaikinta prie Avdijevkos tiek, kiek buvo per 10 metų Afganistane, bet tu visai pats neseniai parašėjai apie 50 tūkstančių sukauptą Zaporižės regioną. Jie Sabakos turi vis dėlto. Aš 22 gal Liepos mėnesį parašiau tokį tekstą, kuriame buvo tokia frazė. Dabar Putinas norės rusijanų krauju užtvindyti Ukrainą. Nes kai pamačiau, kad jų visos doktrinos žlunga, jie negeba normaliai kovot, viskas yra padrika, aš supratau, kad vienintelis būdas tai bus kaip antram pasauliniam, Zagret atriadai ir varykit, grįžo, tai nušoviau, nu, nebent paršliaužiai su abiem nutrauktom kojom. Sama tai likvidacija, sama evakuacija. Jie turi tą temą, čia rimtai, aš nesugalvoju šito. Tai va, tai taip ir bus toliau. Ir per šiuos metus jie dar
susiras kelis šimtus tūkstančių ir varys. Šiuo metu yra gal 5 ar 6 kryptys, kuriuose jie vis dar toliau atakuoja. Ir pagal visas tas kryptis, akivaizdu, kad jie nori toliau, nu, nepasiseks jiems, aišku, iki tų rinkimų čia būtų absoliuti katastrofa, bet jų tikslas yra galų gale tuos administracinius ribas Donecko srities pasiekti ir jie tą toliau daro. Ten prie Zaporižiai galbūt jie nepuolimui, galbūt labiau netgi gynybai, nes jie vis dar mano manimu žiūri į tą Volnovachos Melitopolio geležinkelio atkarpą, nes ją nukirtus Krymas pasidaro labai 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 stipriai pažeidžiamas, o tiltą susprogdinti ten trečią kartą jau taip rimčiau, nu, tikrai ukrainiečiai turi tokių galimybių. Tai vat, atkirtę jie Krymą, ukrainiečiai pradeda laukimo žaidimą, kol ten pradės visi tiesiog virst nuo vandens maisto trūkumo, nežinau. Tu vėlgi savo Facebook'e idėjai šiandien, man atrodo, idėjai tikėjimo pergalę europiečius kaip pagal šalį. Ten, Lenkai ten daugiausia tiki, Portugalai beje labai tiki, bet jau ten šudėjimo tvarka, ten kur papačioj išsirikiuoja prašiausios valstybės, tai kaip tu manai, tai yra fluktuacija dėl sėkmės, nesėkmės fronte? Tarkim, rytoj ukrainiečiai kažką gero padaro, rusai atsitraukia, tas gali pasikeisti? Žmogaus prigimtis vėl? Aš manau, kad dauguma europiečių ne tik, kad net blogas žodis negyveno, bet jie neturi to iš viso karo kažkokio suvokimo pojūčio. Pas juos jau per jau porą kartų jau jo nebėra. Jie jo neišgyveno ir jie grėsmės iš kaimynų niekada nejautė. Čia yra labai svarbus momentas, kad mes visada jautėm tą. Mes kovojom, mums reikėjo laisvę atsikovoti ir taip toliau, ir mes visada jaučiam tą pirigarą iš to dvesiančio drakono, jo, taip, samogono, tą smarvę sklindančią ir jį pastoja mus veikti. Pilna, čia tarp mūsų dar jau. Taip. O jie ne. Ir dėl to pas juos tas vat, nemirtingumo ir kas šiaip nieko čia nebus, nes daug metų nieko nebuvo, aš to potyrio neturiu, pas juos yra. Ir jie tiesiog žiūri taip paprastai, nu, Ukraina maža, neturi ginklų, tai greičiausiai pralaimės. Nu, turbūt Rusija didesnė, tai gali laimėti, o didžioji dalis žiūri, reikia tartis, nes viskas diplomatija, viską galima suderinti ir taip toliau, ir taip toliau. Nes reikia nepamiršti, kad vakarai propagandinio karo nekovoja. Ne, tiesiog nesupranta, kad tai galima daryti ir tai reikia daryti. Nes tam, žinai, visi turi susėsti. Tada Orbanas visiems pasakys, kad pradėjom šnekėti apie bendrą propagandos biudžetą. Tada Rusija išpūsta, kad va, užsims dabar vėl, čia žmonės mulkins ir, žinai, Sorošas atsiras vėl ir taip toliau. Ir taip toliau. Jo, visi ir sakys, va, matot, ką jie daro? Jie nori visą pasaulį apmulkinti, dėl to, nu, rinkitės mus. Mes atviri, nieko blogo nedaro. Ko trūksta labiausiai dabar fronte ukrainiečiams? Nuotaikos yra tikrai prastesnės negu kai jie išvarė rusus iš Chersono. Be jokios abejonės, tuo metu dar, žinai, buvo to džiugojimo, bet aš apie šitą klausimą jiems uždavinėjau pastovi, kaip jie jaučiasi, žinai, nes stebiu tą atmosferą. Pas juos yra tas toksai, jeigu man reikės mirti, aš mirsiu. Už mūsų vaikai, namai, ką man daryti? Va, turėjau traumą praeitais metais stuburo, išsigydžiau, vėl esu čia. Ir dar vienas toks svarbus momentas, kad nemačiau tikrai jaunų žmonių. Niekur. Nuo Avdijivkos iki Zaporižės. Nu, kiek aš... Ne vieno jauno kario nesusitikės. Kiek aš bet, jie saugojo dar savo jaunimą, jie dar nemobilizuoja. Čia būtų didžiulis išbandymas visai visuomenėje. Aš girdėjau net tokių, žinai, karių viešų pasisakymų, ne tik man asmeniškai. Sako, jo, mums reikia mirti, va, kem plus, tai mes turim mirti. Taip.
tegul tie, žinai, vaikai dar jie pagyvena, žinai, tai, nu, nelieskim jų, žinai, ir taip toliau. Ir, nu, širdies griebė tokie dalykai, žinai, kai žmogus dėl svetimo, žinai, tipo, sako, aš geriau mirsiu, supranti. Aš, sako, jau užauginau savo vaikus, sako, nu, o jie tegul gyvena, žinai. Tai va, tai dar tas momentas ateis, Kijevas pilnas vyrų ir Ukraina, kad ir kas ten ką besakytų, savo žmonės vis tiek saugo. Yra ten problemų su kvailumu, su sovietiniais karininkais, sovietinio tipo, žinai, mąstymo, mokymo ir taip toliau. Yra tikrai bėdų, aš nesakau, kad ten jie kažkokie, žinai, antžmogiai ar ten viskas pas juos super. Bet jie dirba ir paprastas dalykas. Amerika ten kelis metus kūrė savo bendrą skaitmeninę ugnies valdymo sistemą, ten, žinai, ir dabargi NATO yra tas integravimas karių, kur netgi, žinai, sėdėdamas vos ne savo F-35, ten su to super šalmu kompiuteriu, žinai, vos ne tu galėsi matyti, kur ten kokie yra kariai, kad tu netyčia ten jų kaip nors nenušautum ar taip toliau, žinai. Tai jie va tą daro. Bet ukrainiečiai per porą mėnesių pasidarė artilerijos ir žvalgybos duomenų, žinai, valdymo sistemą, tą krapyvą, žinai, ir jį pas juos veikia, nors iš ten šakaliukų, žinai, kaip sakant, ir taip toliau pagaminta, bet jie tai turi, jie tai daro, žinai, pas juos kontra ta artilerinė ugnis, žinai, ji veikia puikiai, pas rusus, rusijanus sudėtingiau, nes pas juos turi pasiskambinti, ten kažkas kažką turi padaryti, kažkas turi apskaičiuoti, čia turi sėdėti, praeina ten laiko. O pas ukrainiečius viskas daug greičiau veikia. Tai žinai, tai jie yra išmanus, jie ieško ištisai būdų, jie yra, nu, priversinai motyvuoti, jeigu nėra natūralios motyvacijos, žinai. Ir tai, kad visi ten sako, o išmirė tie visi, žinai, pirmieji, nu, tikrai neišmirė. Tikrai neišmirė. Ta prasme, yra daug žuvusių žmonių, kuriuos aš pažinojau. Ne tai, kad draugai jie man buvo, bet tiesiog buvom susitikę, žinai, taip, yra žuvusių. Deja. Bet tai nėra taip, kad visi tie keli šimtai tūkstančių ukrainiečių, kurie iš pradžių nuėjo kariauti, jie visi yra žuvę ar ten sužeisti ir taip toliau. Ne. Didelė dalis, bet vis dėlto esminės pajėgos jų yra dar gyvybingos tos. Vat. Okay. Na gerai. Kaip tu paprastam žmogui, kuris visiškai nieko nesusigaudo ir vadovavosi gerumo prezumcija ir yra naivus, aš kalbu apie kokią nors, nu, vadinkime, aš kalbu apie tipišką Lietuvos jaunuolė. Kaip tu jam išaiškintum, kas yra litvinizmas ar litvinizmas ir kodėl tai yra, o galbūt tai nėra grėsmė mums? Keliais sakiniais, paprastuoju būdu. Litvinizmas tai visų pirma yra ideologija. Tai jau nebėra kažkokia istorijos domėjimas, tai yra ideologija. Ir jį remiasi tuo, kad aš dabar kalbėsiu iš tos kitos pusės, kad mes esame Lietuvos didžiosios kunigaikštystės įkūrėjai, nes visi tie žmonės, pradedant nuo Mindaugo, ten Gedimino visų Algirdų. Mes tai Baltarusiai. Jo, aš sakau, iš kitos tos pusės kalbu. Jie buvo Baltarusiai, slavai. Pirma sostinė buvo Baltarusijos žemėse Naugardukas. Kalba buvo senoji baltarusių kalba. Visi raštai parašyti mūsų kalba. Mes dominavom. Mūsų karžygiai ir karvedžiai pastoviai minimi mūšių, sakykim, kažkokiose kronikose. Pradėkim nuo Ostrogiškio, pavyzdžiui. Jo, kuris paskutinį kartą gerai dėjo maskolius, ane, tai mūsiškis. Šiaip jis ukrainietis. Aš ką norėjau sakyti, kad ukrainiečiai iš karto pasakytų, nu, dėje. Okay. Dėje. Bet taip yra. Ir
esmė yra tame, vat prie ko pati ta, tas gyvuonis, ne, kad Lietuva iš tikrųjų pasisavino mūsų vardą, Litva, tai yra baltarusiškos šalies vardas, ir jūs iš tikrųjų buvote tik tai ta mažoji dalis, kuri pastoji buvo okupuota tai Livonijos ordino, tai dar kažko, tai vat žemaičiai, ir dėl to mes dabar jums sugalvojame naują vardą Lietuva, nes jūs taip patys save vadinat, ir, o jūsų va, tauta vadinasi lietuvysai. Tai va, o mes esam iš tikrųjų tie va, litvinai, kurie paveldėjo absoliučiai viską, kas susiję su mūsų didžiosios šitos vat, šalies. Mes kaime. Turim net skeptiškas gerumo prezumciją besivadovaujantis jaunas žmogus Lietuvoje supranta, kad radikalioji litvinizmo pusė. Jie yra neteisūs ir jie yra negeri, bet mes su tavim pakabinkim gilesnį momentą. Viskas aišku su naciais. Bet kaip dylinti su tais, kurie giliai vidu yra nacijai, bet apsimeta, kad jie nėra nacijai. Gerai, nacijai gal per garsiai pasakyta. Ultranacionalistai. Tiesiog šovinistai. Tiesiog šovinistai. Ir mes jau turim Lietuvoje ir tu tokių ne vieną ir ne du esi iškapstęs. Didelis dėkui tau. Ir jie čia ir yra ta gyvatė, kurią mes užsiauginom ant krūtinės. Mes kalbame apie atvejus, kai vienas yra sakoma mums, o kitas yra baltarusiškai rašomas viens. Da. Pakalbėkime apie tai, ką su jais daryti. Aš tai dar sakyčiau taip, kad... Aš labai atsiprašau, gal aš neaiškiai pasakiau. Tai kai sakom, kai jie vieną sako mums, tai jie sako, lietuvių jūs nebijokit. Litvinizmo nėra, jie sabako, žino, kad jis yra, jie patys yra litvinistai. Jūs nebijokit, čia tokio dalyko, čia tik tai keli marginalai. Mes Lietuvą gerbiam ir mylim. Ir čia pat randi to paties asmens, kažkur pas juos formuose, kurie mano, kad mes nesuprantam. Parašyta Lietuva, žemuoitai, jokių lietuvių nėra, čia, reiškia, Litva buvo ir panašiai, vat, apie tai. Aš tai dar pridėsiu daugiau, vat, už rytoj berods bus filmas LRT dokumentinis apie Kalinausko legioną, kuris... Jis jau buvo, nes mes šitą laidą išleidžiam vėliau, negu rašom, okei? Okay. Jo, tai okei, okay, buvo. Tai vat tame filme galima bus pasižiūrėti, kaip ta tema bus paliesta, arba greičiausiai, kad nebus paliesta, nes tarsi ji nėra prioritetinė. Išskyrus tą momentą, kad klubas Litvinai, batalionas Litvinai, herbai, ženklai, mitologija, švenčių šventimai ir taip toliau, ir taip toliau, viskas yra apie istoriją. Tai visas brandas yra apie LDK istoriją, bet jiems tai nėra prioritetas, jie apie tai nekalba. Va, tai čia vienas toks momentas, dabar grįžtant prie to klausimų, kaip su tuo dylinti. Tai dėl to aš, pavyzdžiui, ir ieškau ir kabinu tuos pačius ryškiausius, žinomus, įtakingus, kažkokią rimtą poziciją užimančius žmonės jų toj taip vadinamojo pozicijoje. Andrej Stryžak buvo neseniausias įvykis. Taip. Baisolas. Mhm. Va, tai čia galiu iškart prie jo pakomentuoti, kad jis tarsi viskas su juo yra gerai, bet kažkada jis gyvena Lietuvoje. Jis yra Baltarusijos opozicijos veikėjas, jis yra labai prieš Maskolius ir taip toliau. Taip. Tik tiek bėda ta, kad yra pagautas, jam matyt nežinant, kad ne, yra tokių detektyvų kaip tu, o kažkiek ir aš. Ir ne tik mes tojim, kad jis kažkur aiškiai yra pasakęs, kad dabartinė Lietuva tai yra žemuoit. Žemaicija žmogus. Taip. Ten ir jis ginčiuosi su kitais baltarusiais, beje, kurie sakė, čia kažkokias tai nesąmonės, kalbi biškį apsiramink ir čia tas lietuvisizmas nelabai gerai. Aha. Tai
Jis tai yra pasakęs. Aš, žinai, aš tave visą laiką pertraukiu tik dėl to, kad mūsų žiūrinti žmonės galbūt nelabai žinai, gerai žino, kas yra lietuvisizmas. Tai lietuvisizmas yra litvinistų polinkis mus vadinti lietuvisais, o vadindami mus lietuvisais, jie užkardo mums prieigą prie mūsų istorijos. Taip. Jie mus atstumė nuo Lietuvos, taip. Kad mes kažkokie žemoji, tai lietuvisai. Taip. Okay. Taip, būtent yra taip. Čia galim dar padaryti tokį lyrinį nukrypimą, pasakyti, kodėl jiem to reikia. Nes motyvacija yra vienas svarbesnių dalykų, bandant suvokti būtent, kodėl iš viso atsirado tas litvinizmas. Tai jie, ieškodami savo tautinio identiteto, jie turėjo galimybę eiti trimis kryptimis. Imti visiškai archajišką, tai yra Rusios, nesakysiu Kijevo, nes čia irgi sugalvotas dirbtinis terminas 19 berods amžiuje, tai yra Rusios dalis, tada LDK, galbūt netgi Žečpospolita, abiejų tautų respublika, taip, ir tada jau lieka kas imperija, teisingai. Tai jie galėjo vat, imti tas tris kryptis, kurios be Rusijos ir iš jų daryti savo kažkokį tautinį identitetą. Tai Rusija jam netinka, nes skamba kaip Rusija, ir, o jie nėra rusai, negerai. Ta, mes iš ten nekilom. Tada jie žiūri, okei. Jiems ne košera, jiems ne, nes jiems norisi vakarų. Taip. Nu, plus, kad tai yra ir Ukraina dar, kuri turi savo kažkokį, su Ukraina mes ne, ypač dabar, tai nu, nelieskim. Tada yra LDK. Tai šitą padedam pabaigai, tada yra abiejų tautų respublika, bet ten irgi kažkokie šlėktos, kažkas tai jau čia kaip ir lenkiškai, čia kaip ir mes, taip sunku bus pasakyti, kad čia kažką dominavom, plus Lenkai irgi dideli ir jie labai tokie stiprūs ir gali duoti veidą, jeigu ką, nu, tai lieka LDK, plus, nu, 500 metų, dideli užkariavimai, didžiulė šalis imperija, tie lietuviai kažkokie mažiukai, čia jų nedaug yra, jie nesupranta čia mūsų, plus, kad yra jau seniau pasakyta, nu, kažkokie ten žemaitie, tai gal čia turbūt, čia va ta nesuprantama kalba, tai yra ta, o čia ta visa kita, tai yra mūsų ir mes, mes tavo tie slavai, tai čia, nu, žodžiu, nuo Naugarduko. Ir jie negali tiesiog paimti ir dalintis tą istoriją, kas mums yra teigiama, dalinkimės, nebūkim čia jau šovinistai, bet jie negali jie dalintis. Nes jeigu jie ima tą istorinį faktą, kad lietuviai įkūrė LDK ir Litva yra Lietuva ir, ir tiesioginiai lingvistiniai, semantiniai ryšiai yra su dabartinė Lietuva, tai jiem kas ten belieka? Tai jie kaip ir tik to šalies gyventojais tampa. Galbūt kažkokios asmenybės, kažkokie, va, galbūt karvedžiai kažkokie. Nu, mes negalim nuimti rusėnų vaidmens milžiniško LDK. Tai be jokios abejonės. Tai. Jeigu jie realiai savimi stabdė ordas, tiek Moskovijos, tiek kitas visas ordas. Tai. Jie stabdė. Tai buvo to žemės, ta pati Ukraina, ta pati dabartinė Baltarusija. Taip, tai buvo buferis, LDK, į kurį atsimuždavo ir jie tikrai daug kentėjo ir tai tikrai didvyriškas dalykas, sakykim, kad jie vis dėlto iki galo absoliučiai savo jokio, nu, to identiteto neprarado, kažkas tai dar išlikė. Jo? Bet jie negali likti tik tai tokiais, nes tada jiem nesigauna pastatyti visos piramidės. Jie tampa tik tai jų manimų kažkokiais pagalbiniais kažkokia tai nacija, ne nacija, kažkokia tik tauta. Čia tai, kuo jie nori pavers mus. Būtent. Ir vat iš to ir atsiranda motyvacija ieškoti, kaip padaryti tą visą LDK jų. Jiem tampa nebesvarbu jau iš kokios kalbos kilia visi kunigaikščių pavadinimai, atsiprašau, vardai, žemės ten, jie pirmas klausimas, ką jie užduoda, kokia kalba statutas parašytas? O tai kuris statutas? Tas, kur lotyniškai, ar tas, kur bulgariškai, ar tas, kur paskui lenkiškai?
Tai kuris. Bet jie, vat, jie fiksuojasi prie tam tikrų kertinių momentų ir ant to statomas yra visas jų tas naratyvas, kad jie yra absoliučiai nerealūs titanai istoriškai, sukūrę didžiulę šalį, tik vat yra tie lietuvisai, kurie spėjo anksčiau, nacionalizmas pas lietuvius gimė anksčiau ir tada jie sugebėjo perimti iniciatyvą, pasimti savo vardą, viską uzurpuoti, galų galėjams Stalinas dar ir Vilnių atidavė. Ja, ja. Dieve šventas, ką mums daryti? Nu, bandykim aplinkui apeiti ir tada apsupę glėbiją uždušinti. Šitoje tai mažą ekskursą noriu padaryti, tau leisiu atsipūsti. Jo, jie labai mėgsta aiškinti, kad jums Stalinas, jie taip ir rašo Stalinas, nes jiems, matai, jokingi yra mūsų vardininko galūnės, dažniausiai tai, tai. As. O kai jiems parašai, kad Cezaris irgi buvo gajus, ūsai ir asai, tai jie tada nieko neatsako. Tai va, kai jie labai mėgsta to, tą, reiškia, kad Stalinas Vilnių atidavė lietuviams. Visų pirma, jis ne lietuviams atidavė, o savo jį pasiėmė, nes žinojo, kuo baigsis. Tai, ką aš noriu pasakyti, labai trigerina Belo nacių skaitų įdedi memą, lietuviai padarė atsaką, ką Stalinas Baltarusijai davė, visą vakarų Baltarusiją ir panašiai, ir taip toliau. Davė žymiai daugiau Stalinas davė Baltarusijams negu mums Vilnių. Taip. Ir jie baisiai tada, oj, žaižaruoja tiesiog. Neturi ką sakyti, taip. Tai va, tai jų motyvacija yra maksimaliai eiti iki pat galo, surasti visus būdus, tą užtvirtinti, tam, kad jie tais, kaip jie sako, spatkajėmcais, jo, tai yra palikuonimis ir liktų. Ir sakykim, ką norim, dalybos, čia draugaukim ir taip toliau, nugalės tie, kurie daugiau kalbės, kurie daugiau rėks, kurie leis daugiau angliškų knygų, ką jie kurie puikiai daro. Kurie daugiau taisys Wikipediją. Kurie falsifikuos Wikipediją, kurie visiems aplinkui aiškins ir kurie galų gale prisijaukins tą naratyvą užsienio šalyse. Ne? Mhm. Tai Čekijoje, toj pačioje Lenkijoje, Ukrainoje ir taip toliau, ir taip toliau. Visur yra tas pats naratyvas. Aš labai atsiprašau, Ukrainoje, beje, aš kalbėdamas su vienu ukrainiečiu, mes kai važiavom rūpiučio mėnesį, tai šviesus puikiausiai, tarp kito čia jis buvo įgrigūs, tai su tokia, aš ne tai, kad pašaipę, jokiais būdais ne, bet su tokia kondesendinančio šiek tiek šypsena žiūrėjo į mane, kai mes kalbėjom apie tai. Jis sakė, nu, koks čia skirtumas odegai viršo ir į apačią apie herbą kalbą. Tai jis jau paveiktas to, yra kažkiek. Jis supranta problemą ir jisai tikrai nesako, kad LDK yra Baltarusija. Ne, bet jis, jam šitie ginčiai atrodo truputį juokingi. Jis galbūt teisus, nes jų tragedijos fone šitie mūsų dalykai, tai čia vaikų žaidimai smėlinio dėžiai. Bet šitie dalykai panašiai prasidėjo ir Ukrainos Rusijos atveju. Absoliučiai 100%. Prasiplėsk apie tai. Tai vat mane kartais kaltina, kad aš per daug toks radikalus tampu šito klausimu, kodėl aš Kas tikrai kalbu. Nėra tiesanas, jau kas, bet tu tikrai neradikalus. Jo, tai taip. Bet aš labai puikiai žinau visus naratyvus, kuriuos naudojo Rusija tam, kad atimti iš Ukrainos Rusijos teisę. Istoriškai. Ir prie ko tai galų gale privedė, tai natūraliai 14 metų karas yra pateisinamas būtent tuo, ką daro su mumis dabar Baltarusiai. Tai pasižiūrėkim. Taip vadinama Kijevo Rusia, vėlgi terminas visiškai dirbtinis, yra rusų, ne ukrainiečių, nes nebuvo tokios tautos, buvo rusai, jie įkūrė, paskui ten atėjo iš Ladogos, ten iš ten. Žinai, tu kalbi taip, kad žmonės iš šitos vietos įsijungia, supras, kad tu kalbi nuo savęs, bet tu čia kalbi maskvėnų lūpomis. Ką maskvėnų propaganda. Kalba jo, tai apie Ukrainos istoriją. Aš turiu istoriją. Tave teisyti, nes teisingai, okay. Taip. Va, jų nebuvo, viskas buvo įkurta mūsų, kalbos jūs neturėjot, apie jūs niekada niekas nešnekėjo, žemėlapiai jei ten kažkas yra kažkokie ten sufalsifikuoti, nesąmonės, ten propaganda ir taip toliau. Jūsų kalba visada buvo kažkokių ten, kaip ten, sakykime, nu, chalopų. Chalopų, jai. Chalopų. Rusų kalba visada dominavo.
Apie visą tai rašoma ten visokiuose metraščiuose. Jūs niekada savo valstybės neturėjote. Visada šitos teritorijos buvo kažkieno. Jekaterina visus miestus jums pastatė. Jūsgi malorosais vadinotės ilgą laiką. Nebuvo jokių ukrainiečių. Kada čia tie ukrainiečiai? Leninas turbūt sugalvojo. Ir taip toliau, ir taip toliau. Ir lygiai tokie patys naratyvai ir yra čia. Tik tai mes dabar galvom, oi, čia istorijos nesufalsifikuosi, visas pasaulis jie žino tą Lietuvos istoriją. Kaip visas pasaulis žino, jeigu, vat, kaip tu minėjai, ukrainietis, taip lygiai taip pat ir aš, kalbuosi su vienu gana žinomu poetu, ukrainiečiu. Tikrai super šviesų žmogus, edukuotas ir taip toliau. Ir jis tiesiog man pradedam kalbėtis ir jis man sako, o, aš tai galvoju, kad šita pagonė, nu, Vytis, taip, kad čia yra grinai Baltarusių, čia ženklas kažkoks, žinai. Supranti? Ir ką mes turim? Su kuo mes? Su ukrainiečiais, paskui ginčysimės ir tapsim su jais priešais, kai tarkim, nuo YouTube'o, pavyzdžiui, yra Ševčenkos vardo istorijos kažkoks institutas YouTube'e. Ir stovi profesorius ir aiškina irgi, kad va, tai čia tie Baltarusiai, nu čia tie, kur Litvinai, kur lietuviai, supranti. Tai kaip mes su tuo dylinsim vėliau? Tai jeigu jie... Turint omeny, kad jie nelabai skaito Snyderį ir Davisą ir Rowellą ir Frostą ir Wilsoną angliškai. Jeigu jie skaito rusiškai, tai Taraso išversta. Ir lietuviškai tai dar labai neskaito. Tai va, tai, o čia yra bėda, nes Baltarusiai nesiskupi leisti nei knygelių, nei knygučių savo. Plus, kalbinio barjero irgi nėra, nei su lenkais, nei su ukrainiečiais. Iš esmės galima susikalbėti. Ir jie daro darbus, mačiau ne vieną pokalbį Baltarusių šovinisto su Lenkų istorinio kanalo autorium, kur išaiškina visą istoriją, papasako, kaip... Čia Kraucevičius? Ne, čia tiesiog aš žiūriu tokius mažesnius, kurių galbūt neviešinu, nes tai nėra tame prasmės didelės tai daryti, bet aš bandau stebėti situaciją, kas vyksta ir netgi pasakysiu taip, kad 99% tų visų litvinistų ir tų viso šovinizmo yra Varšuvai, ne Lenkai, o tai yra tie opozicionieriai. Jie ir dėsto tenai, ir universitetuose turi darbus, ir rengia renginius, ir taip toliau. Visos Būzma Bilarusami, kur ten mus beteisę mažumą vadino jo, apart visų kitų blogų dalykų. Ir tas pats Belsatas, kuriame pilna litvinistinio turinio, prieš porą savaičių su Pozniaku litvinistas, žurnalistas jų kalbėjosi apie tai, kad vat, 19 amžiuje keitėsi daug pavadinimų. Tai Ukraina atsirado, LDK tapo Baltarusija, Žemaitija tapo Lietuva ir taip toliau. Tai va, tai visa tai vyksta. Ir jeigu mes toliau sėdėsim ir bandysim žaisti gražius žaidimus ir nereaguosim į tai, o bandysim pasakyti, kad tai yra marginalumas, čia nedidelis kiekis, niekam ten neįdomu. Ir vat vienas klausimas buvo, aš kalbuosiu su žmonėm ir jie to termino litvinizmas nežino. Žinoma, o kaip tu gali žinoti terminą, jeigu jisai buvo specialiai sugalvotas tam, kad įvardinti problemą? Jiegi nesusigalvo, o mes taiga būsim litvinizmo ideologijos šalininkais. Kartais atrodo, kad jie duo širdus. Aš turiu, imkime Cichanovską, kai ji čia sureagavo į tos pirmosius jau dalykus, kurie pradeda jau imti publikos dėmesį. Ačiū Dievui. Ir ačiū tau, be kita ko. Ir Cichanovskai, ne, čia nėra jokio litvinizmo, čia tik keli marginalai. Taigi, ar jinai, man atrodo, kad jeigu draugai, man atrodo, jinai tikrai išsiaiškino, kas yra litvinizmas. 100%. Sutinki su mane. 100%. Taigi tas pats tau ištrauktas, kaip jisai, Andrei Stryžak. Jis girgi, Delfija. Teisingumo nedėliai ne aš jį ištraukiau. Yra nemažai aktyvistų, kurie tai daro, tai čia
Aš kartais tiesiog jų paviešinu atradimus, tai tikrai ne aš vienas tokius ištraukinėjau. Ne, tai mūsų yra šioks toks prontas. Tai kontekstai vesiu. Tai tas pats, reiškia, Andrej Stryžak, mes jau kalbėjom apie jį truputį, tai jisai Delfija rusų kalba, kur Rū Delfi, nu šiaip tvarkoja ten tas kanalas, ten tas ankeris jį kalbina ir jis jau nesako Lietuva ir lietuvysai. Lietuvos auditorijai, tebu ne rusiškai. Bet savo auditorijai jis tą sako. Ir jis ką jis sako, kad čia keli marginalai, kad čia nėra jokio litvinizmo, bet jis žino, kad jis yra. Tai vat pakomentuosiu. Žiūrėk, bendrauja su manim žmogus susijęs su ofisu, Cichanovskojus. Jisai sako, žiūrėk, aš pašnekėsiu su juo dėl to, su vat tuo Stryžaku. Jis pašneka, sako, tai... Jis tikrai ten kažkada, tai ten prieš 8 metus ten rašė, taip galvojo, bet jis tikrai dabar taip negalvoja. O, oh, yeah. Ir taip toliau. Okay. Ta prasme, jis supranta situaciją, pasikeitė matymas jo, jis pasikeitė žmogus. Okei. Okay. Čia aš labai atsiprašau, yra daina šitų šalčių. Aš dabar pasikeitęs ir neblogas. Tai žiūrėk, tai mes su tuo į teismą nenueisime, ne, su tokiu dalyku, čia ir neįrodymas, kad jis ten galbūt iš tikrųjų pasikeitė žmogus. Bet žiūrėk, tame interviu visame yra du niuansai, reikia žiūrėti ne tai, ką žmogus sako, o tai, ko jis nesako. Jis galėjo pasakyti lietuviams, aš irgi kažkada taip maniau, aš dabar taip nemanau. Ir aš buvau nedidelės tos dalies va tų licvinistų jų tarpę. Bet aš pasidomėjau. Bet tai aš supratau, čia nesąmonė, aš istoriją pasidomėjau, viskas yra tvarkoje. Aš perskaičiau Snaiderį. Bet, žiūrėk, kas yra. Neteigiama, kad licvinizmas yra neteisingas reiškinys. Sakoma, kad jis nedidelis, kad jo nėra ir jis yra nekenksmingas. Taip. Lygiai taip pat, bendraujant su lietuvių lobistais, kurie dirba su Cichanovskos ofisu, jie man sako, oi, tai žiūrėk, tai mes darysim tyrimą, kad šitą problemą išsiaiškint ir viską paviešinsim, parodysim, kiek čia, ko, kas, kur, kaip masto, žinai, ir taip toliau, nu, sociologinį grand dalyką. Ir matai pas mane įviešina tą tyrimą. Ne. Tai buvo prieš pusę metų. Aha. Ir aš pabendravau ir, nu, dėja, bet aš linkęs manyti, jog pradėjus gilintis į šitos problemos mastą, jie visada atranda, kad o, oh, god damn it. Pilna toks pilna. Bėdelė. Turim, nežinom, ką daryti. O viskas, ką daryti reikėtų, tai reikėtų pradėti nuo to, kad ne muilinti ir nesakyti, kad pašluokim po kilimu, nes čia tik tai neapykanta kurstų. Pradėkim nuo to, kad lietuvysai, Lietuva yra šovinizmas. Taip. Tai yra nesantaikos kurstymo teiginiai ir taip toliau. Ir pradėkim nuo pačios viršūnės. Vat yra jų Belsatas. Man visi sako, Žilvinai, Belsatą remia Lenkijos užsienio reikalų ministerija, kodėl tu mums vis tą Belsatą kiši? Nei tai mes jį valdom ten, nei Cichanovskai ten jam turi kažką. Kodėl, ką jie gali padaryti? Šiek mikromanagementas. Sakau, palauk. Tai yra vis dėlto oficiozas, kad ir koks ten bebūtų, bet tai yra oficiali suvokiama. Gal netiesiogiai valdoma, bet suvokiama opozicijos televizija. Du trešdaliai Lietuvos jie mato, Lenkijoje ir taip toliau. Pavadinimas galų galia, Belsat. Belaruskijos satelit. Nu, kažkas tai tokio, jo. Ir man sako, kad ofisas neturi įtakos. Taip, bet tu gali pasakyti, kad žiūrėkit, ten turinys, kuris kursto nesantaiką, yra šovinistinis, taip, nukreiptas prieš mūsų draugus. Taip. Ir davai kažką darykite. Ja. Imkitės to. Susitvarkykit. Ja. Pašalinkit turinį. Pakalbėkit su savo licvinistais, kurie vat, prieš mėnesį ar pusantro Cichanovską įteikė opozicijos garbės ženklą Belsatui. Po 2 savaičių sėdė du litvinizmai, Pozniakas ir jų žurnalistas, kuris
visiškai litvinistas, ir jie vat kalbasi apie tą, kaip Lietuva tapo, kaip Žemaitija tapo Lietuva. Čia reikėtų turbūt pažymėti, kad vienas dalykas yra kalbėti ir dėstyti savo nuomonę, kitas dalykas yra dėstyti dalykus, kurie yra atvirai šovinistiški taip. Pagal faktą. Taip, taip. Ir mane, žinai, kas neramina labai, nori išvengti žodžio siutina, bet iš tikrųjų ir siutina taip pat. Tai, tai, kad tie, kurie save pateikia kaip nuosaikius, jie kitas tik bando legitimizuoti tą lietuvysą ir lietuvą, nes supras, taip lietuvėgi jūs patys save vadina. Aš suprašau, mes save nevadinam Lietuva, mes save vadinam Lietuva, jie to ditongo neištarėjo, ne, nežinau, kas tai yra, jie. Ir kitas dalykas, tai nu, nereikia vaidinti šikačio katino. Mes puikiai žinom, kad mūsų vadindami šitaip, jie mus nustumė nuo LDK taip, paveldo. Taip, taip, taip. Ir yra toks Dainė, kad tu turbūt žinai, Filip Dainė. Taigi aš su juos susirašęs netgi Messengeryje. Aš Twitteryje ten mačiau, ką jis yra. Tarp, ne, Litvinis, bet jis tokį save pateikė tarsi protingo kompromiso. Jūs, mes pripažįstam, kad jūs įkūrėt LDK, bet jūs netimkit iš mūsų dominuojančio vaidmens vėlesniais amžiais. Tipo, čia atsėjot kompromisas. Ką? Žinai. Ir jis lietuvysai, Lietuva, ir jis man susirašinėjant, sako, bet jūs patys tai vadinat, aš sakau, čia mus įžeidžia, nes nu, nevaidink šiukai čia kartu, žinai. Ne, aš Kauno Rotary klube sakiau, kad jūs save, skaičiau paskaitą ir pasakiau visiems rotariečiams Kauno, kad jūs patys save vadinat lietuvysai ir mes jūs irgi tai vadinam, čia visi juokės ir vos neplo. Palau. Kauno Rotary klubas. Aš susirandu tą Rotary klubą. Sako, jo, ten buvo kažkoks kažką, bet nieko panašaus, kai jis čia sako. Nebuvo. Ir Rotary klubų Kaune yra ne vienas. Tai aš susisiekiau būtent su tuo, kuris yra tas, kuris žinojo, apie ką kalba. Tai tas Dainė, ką melavo. Kaip Ruskiai Mir. Aš jam, ir sako, yra video to. Sakau, gali man atsiųsti tą video. Sako, ne, jeigu tu manęs nelaikai garbingų žmogum, nes aš prieš tai jam prašiau, kad jis nelaikau jo garbingų žmogum. Tatatat. Messenger. Tai aš tau nesiūs. A kodėl nesus? Gal tu ten neturi jo, gal tu praryktą, kad negarbingas žmogus, tu man tiek škiveido video, kur tu kalbi rotariečiams Kauno, kad lietuvysai ir jie tau ploja, tai tu man atsiūs to video, nes tu tada būsi teisus šitam ginčiu, bet tu jo matyti neturi. Čia puiki manipuliacija, nes yra tokie, tie dalykai pastoviai iššauna, baltarusiam patiem tai neįdomu, nu, lietuvysais vadina, nu ir ką čia man dabar daryti. Va. Bet aš kiekvieną kartą, jeigu tik tai žinau kontaktą, nuėjau ir pasakau, žiūrėk, tavo mitinge stovi vedančioji ir pastoja, sako, lietuvysai, Lietuva. Nu tai bet čiagi sako, taigi čia bando lietuviškai kalbėti. Ne. Sakau, klausyk, ne. Sakau, kai tu sakai, ačiū Lietuva, tai dar aš galiu pakęsti. Bet kai tu sakai, ten koks nors vat, lietuviska ulada, tai kaip tu čia, tipo, kas vieną žodį? Nu, valdžia. Okay. Va, nes čia man nervai neišlaikė per jų rūpiučio 8 dieną per eitynės, kai su megafonu stovėjo Rusijos pasą turintis visiškas nacikas ir dėkojo lietuviskai uladai. Mm. Nu, tai... Deja. Bet gana baisu tai, kad kai kurie iš jų, tie, kurie tik pradeda įeiti į dalyką, gali nuočiai manyti, kad jeigu jų vadukai taip kalba, tai gal lietuvių visai nieko prieš tą, kad mes jos vadinam lietuvysais. Ir mes šitoje vietoje turim griežtai kiekvieną kartą jiems sakyti, tu pavadinai mano šalį Lietuvą, mane lietuvysu, tai mes suprantam kaip įžeidimą tiesioginį, in your face. Ir mes, kaip priešišką aktą. Apsiūrėčiai, kaip šovinizmą. Taip. Jūs atimat iš mūsų tapatybę, istoriją. Taip, taip. Jūs atimat iš mūsų LDK. Mes neatimam, jūs buvot LDK. Jūs turi teisę. Sapiehos buvo jūs. Okei. Okay. Nėra jokių sapiegų beje, yra sapieha. Bet Radvilos buvo mūsų ir Goštautai buvo mūsų. Suprant, žiūrėk, vat dar vienas toksai momentas apie šitą, ne, kad jie net patys, vat kaip ir čia net žiūrovai, skaitytojai, nežino, kas yra litvinizmas ir negali jo apibrėžti. Man tai yra paprasta. Jeigu baltarusis sako kur nors slapčia ten kažkam tai ir taip toliau, jeigu jis sako Litva, tai viskas ok. Hmm.
Jeigu tu tik tai pasakėjai Lietuva lietuvysai, iš karto visa ta piramidė tavo minčių ir tavo geismų ir ten to meldimosi pozniakų ir Vilnia naša, visas tas vat iš šleifas iš paskui, iš karto man galvoja nusipaiš. Viskas aišku. Va, ir taip ir galima atskirti, kas yra normalus, o kas ne. Tas, kuris sako Lietuva, bando tarti normaliai, tas, kuris sako Litva, o tas, kuris sako Lietuva, tas automatiškai jau yra paveiktas tos ideologijos ir čia vienas iš tokių geriausių atskirimų. Jie dabar jau aš ten stebiu jų susirašinėjimus telegramė ir taip toliau, su jais ten nebendrauju, nes užbanins, bet stebiu. Tai kai kurie iš jų tenai jau pradeda neberašyti Lietuvą, rašo Litvą ir taip toliau, nes jaučia, kad galbūt juos ir ten stebi ir kažką, ir VSD galbūt, ir nenori to leidimo gyvent prarasti ir taip toliau, bet užsimiršta kartais ir, pavyzdžiui, paskaldo jo kelius, įdeda savo kelionės dokumentą tą vat, lietuvišką ir rašo, va, nustojo rašyti ir kalbėti Lietuvą, pradėjo sakyti Litvą, žiūrėkit, davė leidimą gyvent. O jei dar pasakysiu Mindaugasasas ir Gediminas Asasas, tai gal duos ir pilietybę, hu-hu, ir visi tokie, gerai varai, tipo, gerai, maladės, bajerį, kai skėlė. Ir mes dabar prieina prie savo Beavis and Butthead. Ir Beavis and Butthead šiandien, mano vertimo, aš labai prašau Rasą ir Andriu, bet būtent jūs ir esat šiandien Beavis and Butthead. Kubilis ir Juknevičinė ar iš durnumo, ar iš didelio durnumo nesupranta, kas čia po šimts pypkių vyksta, ir jie yra ne vieni tokie. Nežinau, kaip vertinti, iš tikrųjų. Labai man sunku. Kas čia gali įvertinti, kai aš jau įvertinu? Aš bandau su jais bendrauti, šnekėtis, bet viskas kaip, žinai, kaip vanduo nuo žasies. Ir jokie argumentai negalioja, niekas neveikia ir niekas nieko nenori daryti. Jie tik tai nori toliau sakyti, kad gal mes turim padėti Baltarusijos opozicijai. Taip, mes turim padėti. Aš pirmas eisiu jiem padėti, kai tik tai matysiu, kad mes apsivalėme nuo to lietuvisizmo ir nuo to šovinizmo. Kai tik tai matysiu, kad mums nebegrėsia 10, 20, 50, 100 metų perspektyvoje, kai aš jau gyvas nebūsiu, kai mūsų tautai nebegrės, tokie patys dalykai, kaip vat, ukrainiečiams tais visais malorosais ir ten Kijevo Rusia ir mes Rusija, o jūs tai kažkas tai ten pakraštys. Jo, paribys, kaip jie tai sako. Šiandien mes žamoji tai esame. Jūsų valstybės pavadinimas Ukraina kilo nuo to, kad jūs pakraštys. Ja. Kai mums tas nebegrės, aš pirmas su jais eisiu. Aš vešiu jų Kalinauskui pirmiem toliau dronus ir visą, ką jiems tik tai reikės. Aš nemanau, kad tiek Andrius tikras daro tą išpiktybiškumą. Aš tiesiog manau, kad jie po velnių nesupranta, kas vyksta. Nesupranta. Tikrai nesupranta. Ir jie, tai kas yra, su jais bendraujagi ateina tie jų įtakotukai, taip vadinamas ofisas jų, Lietuvos lobistai, kurie dirba su Cichanovskos ofisu. Ir visi aiškina, taigi čia baig, tu čia kažkokie marginalų istorikai, čia kažką, nėra. Ten kažkokiose grupėse kažkas pašneka. Taip, bet jeigu pasiklausai, ką jų istorikai sako, tai jie sako, tai mus 30 metų to moko mokyklos. Taip, šitoje vietoje, žiūrėk, aš padarysiu išimti ir vienas iš tau parašytų klausimų, bus paviešintas dabar, jį parašė, tai labai geras klausimas. Labai svarbus klausimas, jį parašė Donatas. Donato aš nepažįstu vizualiai, bet aš 100 metų mes Facebook'e draugai, tai iš tikrųjų labai geras, garbingas žmogus, labai gera stiprią galvą, kiek aš suprantu, jis yra kažkas tarp liberalų ir konservatorius, labiau gal ir konservatorius, tai praktiškai kaip aš. Ir jis tavęs klausė, ar tu žinai, kas yra confirmation bias. Aš nebėjau, kad tu žinai, bet šitoje vietoje aš leisiu savo pakalbėti ir po to tu jam atsakyk. Tai aš Donatui atsakyčiau labai paprastai. Kadangi confirmation bias yra tada, kai tu ieškai specialiai medžiagos internete ar knygose ar kur tik nori tam, kad tai tą medžiagą patvirtintų tavo teoriją, tavo požiūrį, tai aš pasakysiu labai paprastai. Nereikia čia nieko ieškoti. Nei ten, nei ten, nei ten, nei anai ten. O tu tiesiog nueik
į saitą, kuris priklauso Baltarusių švietimo, ar kaip jinai ten besivadintų sistemai, išsitrauk vadovėlius ir tekstus istorijos, kurią mokomi jau 30 metų jų vaikai, pagalvo gerai apie tai, ką tu darytum jų vietoj, būdamas neaišku kas ir staiga supratęs, kad iš neaišku ko tu gali staiga tapti vakarietiškos valstybės paveldėtoju ir kaip patrauklų tai yra, lygiai taip pat kaip patrauklų yra rusui ir ruso fašistui, kuris visą gyvenimą varė ant ūsą, bet visą laik norėjo nešioti amerikietiškus džinsus. Tai lygiai tas pats yra čia. Ir sakyti, kad tai yra kažkas Baltarusų VSD veikimas, yra naivu, tai yra normalus politinės tautos atsiradimo momentas, kuris yra labai labai toksiškas mūsų atžvilgiu, o labai labai toksiškas mūsų atžvilgiu yra dėl to, kad ta visuomenė yra tokios šudinos kokybės, kad netoksiškas jų virtimas politinė tauta ir negali būti, jis gali būti tik toksiškas, jis gali būti tik tai ruskiai mir modus operandi būdu. Ir kad jau taip įsisiauti, tai aš dar rėšiu ir tu sutiksiu su manim, aš esu giliai įsitikinęs, kad nėra išvis jokių Baltarusijų, išskyrus tuos mažyčius vienetus, kuriuos mes tam žinom. Tai yra rusai, kurie dabar nusprendė, kad jeigu užsidės pyžikas su sakolo plunksna, jie staiga taps šlėktomis ir jie taps LDK, kas yra vakarai, kas yra amerikoniški džinsai rusų fašistui. Tai išsilojau, dabar prašau tą. Okay. Tai du dalykai. Vienas dėl to, ar jie yra ar nėra, ir confirmation bias. Tai confirmation bias. Visų pirma, man šita tema yra super šlykšti, eikvojanti mano jėgas, kurias aš galėčiau skirti Ukrainai, ir ji mane emociškai labai vargina. Tas pats čia, sėmėje. Ja. Aš nenoriu ją užsiimti, darau tą iš principo, nes matau problemą, kaip ir minėjau, gerai susipažinęs esu su Ukrainos veidrodiniu atspindžiu, kuo tai išvirto, ką tai reiškia ir kaip vat, kenčia jie, nes pas ukrainiečius tai prasidėjo daug anksčiau. Ir aš neieškau specialiai, kad vat, atrasiu kažką ir tai taps dar patvirtinimas vienas. Aš ieškau tik tai tų didžiųjų, nes aš noriu, kad prasidėtų veiksmas. Aš kabinuosi prie Belsato, prie jų politikų ir taip toliau, nes aš noriu, kad nuo jų prasidėtų valymas šito šovinizmo. Nes jeigu mes nepriversime jų dabar atsisakyti lietuvisizmo, to, kad mes čia kažkokie žmudai ir taip toliau, tai kai tai taps normalia valstybė su gale politinė, ekonominė, tada mes iš vis nieko negalėsime padaryti. Ir tai tęsis amžinai, mes tapsime priešais iš tikrųjų, nes tada valstybiniu mastu dvi valstybės pradės konkuruoti ir įtampa tada atkils natūraliai tarp dviejų tautų jau. Mesgi jau dabar jie galvanizavo mūsų Šarikovus. Žiūrėk, mesgi lietuvių tarp ir jums turim pilną idiotų. Taip. Ir jie dabar galvanizuoti yra. Ir čia lietuvinistų kaltė, tikrai ne mūsų. Tai va, tai, taip. Ir ne lietuviai čia kiršina ir kelia. Mes pirmiai pradėjom vaikiškai gal. Ne politinių dividendų ieškant politikai apie tai kalba, bet kai kurie iš tikrųjų supranta tą problemą ir jiem nenusispjaut. Kaip turėtų būti nenusispjaut kiekvienam save vadinančių patriotų? Va. Tai aš tikrai neieškau patvirtinimo, nes visi tie patvirtinimai, jie tiesiog jau yra, ką dar galima patvirtinti. Televizija, politikai, taip vadinami opozicionieriai, aktyvistai, vat, yra toksai darinys Belaruska Narodnaja Rada vadinasi, kuris nuo 18 metų tarsi veikia, ten pats seniausias ir taip toliau. Jų vienas iš esminių veikėjų, toks Ales Čaičits, ar Čaišits, kaip ten jį reiktų tarti, jisai absoliučiai net deda tagus. Prautubi litvinist ir prirašęs belė kiek apie tą lietuvisus, lietuvą, žmudus ir taip toliau. Jį dabar netgi atleido iš tos rados, nes jau ten matyti. Jau pribarščiau. net jiems tai pasirodė. Ką dar galima ieškoti, jeigu visa tai ant paviršiaus guli? Mhm. Jeigu mes nueitume, pasižiūrėtume giliau, kur retorika visiškai kita, jo, kur nebėra diplomatijos, nebėra rafinuoto tokio kalbos plaukimo su tuo lietuvisizmu
įtarptų į sakinuką. Mes ten rastume nekenčių lituvysų, sunaikint Lietuvą, kai cituoju, keiktis galima teisingai. Jo, aš blogiausia atveju, aš gimantuoju. Žmūda Bletskaja, Nido Gasudarstva, AS Praibanaja, Žmūda Pitekija. Vimiraiši Emiratai. Tu kažkaip tai taip, supranti? Jo, čia vienas iš tų taip. Tai va tokių va retorikų, jų pilna. Taip. Jeigu nueiti Vkontaktį, kuriame lietuviai niekada gyveni, net nežino, kas tas Vkontaktį yra. Ja. Ir pasivartyti tenai tas Biblijas litvinistų, kur žinoma, kad remia ir Maskva, ir tas pats Minskas remia tuos šitas nesąmonės, bet jie bando aiškinti, kad tai yra... Tau skamina iš Valstybės saugumo departamento, susirūpinę tavo retoriką. Jo. Taip. Tai va, tai remia ir Minskas, ir Maskva remia. Ir jie patys bando aiškinti, kad čia antilukašankinė ideologija. Šitas ne, vat, litvinizmas čia mūsų, tai čia yra antilukašankinė. Ne, baig. Lukašenka pas save puslapį pasirašęs prezident ten GovBI, kad net kalba buvo Baltarusių LDK, mes LDK spatkajemcai, čia viskas pas mums. Čia mums Vilniaus nereikia, bet... Taip, taip, taip. Bet, kas čia buvo, no, kino čia buvo. Ir žiūrėkim iš kitos pusės, kodėl balandžio praeitų metų balandžio mėnesį ir vienas ryškiausių šovinistų, kuris yra Lenkijoje Pozniakas, ir jų, vis pamirštų pavardę, Marzaliukas ar koks ten yra istorikas Lukašenkinis, savaitės skirtumų išleidžia du video. Vilnia naša. Ir vienas Vilnia naša, ir kitas Vilnia naša. Tik Pozniakas taip gana šovinistiškai šneka, o tas, tai netgi lukašistas, jis netgi taip labiau istoriškai, žinai, taip, subtiliai. Apie Kernavę ten pašneka, kad ten atrado kažkokių Kernavėj baltarusiškų dirbinių, kurių tie pagonys ten, dieve, niekada gyvenime negalėjo plaktukų iš pasidaryti, žinai, čia baisu. Tai va, tai, žinai, kodėl? Kodėl vienu metu du tokie ryškus labai skirtingi, jo. Kodėl Pozniakas kartu su tuo, vat, pasikartosiu vėl turbūt klaidingai pavardę sakau, Marzaliuku, kodėl jie buvo būdų prieš, kad Kalinausko palaikai būtų palaidoti Baltarusijoje? Kodėl? Jisgi Kalinauskas jiem yra faktiškai šventasis. Jie dabar galėtų prieiti prie kokio nors popiežiaus, tai jie jį tikrai kanonizuotų. Nu, taip juokaujant. Taip, jo. Taip, taip. Bet kodėl Pozniakui reikėjo, kad Kalinauskas būtinai būtų palaidotas Vilniuje? Dar viena Pilsuskio širdis. Kodėl? Nes Vilnia naša. Taip. Mūsų, va, šitoj, mūsų šitas herojus, super dievas, jis turi būti palaidotas čia, kur mūsų yra, mes iš čia kilom. Aš tai žmogiškai irgi paklausiu, nesi tas, kuris sutikęs, ar tu esi tas, kuris sutikęs Baltarusį, kuris tau sakytų, Žilvinai, jūs ne lietuvys, jūs lietuvė, LDK, jūs pras, bet suprask ir mane, man reikia irgi, žinai. Nes aš tokį suprantu ir aš tokiam tikrai visą padėsiu. Aš atsakysiu, žiūrėk, sakysiu, aš tau padėsiu. Aš tau, būdamas strateginės komunikacijos patyrėjų ir marketingistų, dizainerių, meno vadovų, kūrybos agentūrose dirbęs, aš tau sukursiu legendą. Aš atsisėsiu, porą metų tau bus tokia legenda, jokių problemų. Viskas, ko reikia, reikia tiesiog atsisėsti ir rasti vieną kažkokį tai inkarą, ant kurio galima kabintis. Ukrainiečiai turi kazokus, viskas. Ko jam daugiau reikia? Mes buvom kazokai, ha! Neturėjom valstybės, nu ir ką, už tai visiems duodom gerai snukį. Šitą dabar turim ir dar kokią. O dabar visiems galėtume duoti snukį, šitus primušim, jie kiti norės ateikyti. Taip, tai va, ir jiem jokių problemų nėra. Lygiai taip pat baltarusiam reikia atrasti kažkokį tai kabliuką. Bet aš nesakyčiau mitai, tebūnė tai būna, tarpsne, jie turi tai kuo didžiuotis, jie turi tai, kuo didžiuotis. Tai natūralu, tai ką aš jau sakau, kad tai nėra kaip čia pasakyti, aš nesukursiu istorijos, neįrašysiu ten, žinai, tarp metrikos eilučių, ova, žinai, čia buvo Vinget Husarai, tai Baltarusiai, žinai, vadinusi. Yeah, yeah. Ne, aš to nedarysiu.
Bet esmė tame, kad reikia ant kažko kabintis ir reikia tą dalyką surasti ir pateikti. Ir jį daryti, žinai, tuo biliūno žiburiu, žinai, tipo, va, ten kažkur tai, žinai, šviečia. Tai vat mitas, kuris vėliau tampa, žinai, išplėtotas, bet jis turi būti tikras. Jis negali būti pastatytas ant mūsų tapatybės, nes mes, dėje, bet kraujį jau turim kovą dėl tapatybės porą šimtų metų tai darom. Va, ir jeigu pas mus buvo knygnešiai, tai patikėkit, dabar mes dar galingesni, nes mes net savo valstybę turim. Tai ateis laikas, kai žmonės tikrai lietuviai pradės nemėgti Baltarusių. Aš manau, kad tai jau yra dabar ir negrįžtamai. Aš manau, kad dar grįžtamai. Dar grįžtamai, sakai. Jo, nes matai, tai užsimiršta, nes skriaudų dar mes niekas, niekam jokių nepadarėm. Supranti? Mes nei istoriškai skriaudų nedarėm vieni kitiem, nei dabar mes skriaudų dar nepadarėm. O žinai, tas, taip sakant, pasižodžiavimas, jeigu tai taip. Paim tokią metaforą, taip. Žinai, kaip vat bare, susipyko du, tu gaidys, ne, tu gaidys, žinai. Nu, tai susitikai kitą kartą, blaivas, kai, nu. Sorry. Tai va, tai mum būtų gerai išblaivėti, bet, nu, jie turi nustot gerts. Bet aš čia pasikartosiu, aš matau čia žymiai gilesnę prarąją, nes aš, nu, atleis man viešpatį ir atleidžia man tie tikrieji baltarusiai, kurių vis dėlto dar yra, bet aš ten nematau jokių baltarusių. Ir kai mūsų Beavis and Butthead sako, padėkim baltarusiams, aš sakau, atsiprašau, kam? Tai aš labai ciniškas ir aš dėjo dievaži, turiu tam pagrindu, aš manau, kad ten jau yra, kaip tai baisiai beskambėtų, korta mušta ir ten yra viso gero. Ten baltarusių nėra, dėja, aš taip manau. Tai vat priejom prie to klausimo, kurio aš neatsakiau, nes išsiplėtojo apie pirmą, tą confirmation bias. Taip. Aš manau, kad tai dar įmanoma. Tai dar įmanoma. Žinai kodėl? Kodėl? Nes kai aš važiuoju į Donbasą, aš matau žmonės, kurie nemoka ukrainietiškai, taip. Bet jie nekenčia kacapų. Mhm. Taip nekenčia. Ta prasme, kaip mažai. Kas. Tai jie išmoko the hard way. Dauguma jų tenai kurie kariauja tam pačiam Donbase, tai jeigu pakalbėsi, tai jie visi ten iš tos rytinės dalies. Tai, aš matau, kad kalbėsi. Supranti? Ja. Ir jeigu Ukrainos dabar, vat, žinai, jie irgi stovėjo ant prarajos. Jeigu rusijanai būtų buvę gudresni ir netokie, žinai, tiesmukai bandė brūkti. Lygiai kaip ir jeigu hitlerininkai buvo pakankamai durni, kad nepuoselėtų vietinių išsivadavimo judėjimų, kurie sutiko jas beje su duona ir druska. Taip. Tai jeigu jie būtų ne taip tiesmukai, žinai, bandė įbrūkti per valdžią, o toliau tęsia tą, žinai, kasimasi po pamatais, jie ukrainiečius irgi būtų padarę rusijanais. Jie būtų likę tokie patys. Tai aš manau, kad ir čia galima. Čia kaip mūsų Vilnijos kraštas, kuris, atsiprašau, labai man labai šitie dalykai skauda. Vilnijos kraštas, už kurio ignoravimo problemų kaltos visos valdžios nuo pat 90 metų. Jie žiūrėjo rusiškas televizijas, jie tapo ruskį myr, jokie jie ne lenkai, aš labai atsiprašau, už tiesmukumą. Teskite. Lietuvos lenkai, kaip man pasakė vienas lenkas, sako, pas jūs vienintelė pasaulyje vatnikų diaspora, kuri yra lenkiška. Niekur kitur pasaulyje nėra tokios, tokio vatnikiškumo procento, kaip pas lietuvių lenkus. Deja, taip. Tai va. Aš jau net nelaikyčiau lenkis. Nu, bet tiek to, čia tiek to. Jo, tai aš sutikčiau su tim, jeigu vieną gražią dieną, ir tiesą sakant, tai būtų istoriškai ironiška, nors aš to ir nelinkiu, bet jeigu staiga rusai su savo katiušom, tai su uraganais ir taip toliau ir smerčiais apšaudytų. Tas Baltarusijos vietas, kur reikia apšaudyti, o reikia apšaudyti visas Baltarusijos vietas, nes aš ten nematau jokios Baltarusijos. Ir išdaužytų ten langus, ten tabūnie be mirčių. Galbūt tada tie rusai, kurie yra Baltarusijos piliečiais, gal jie taptų Baltarusiais, kaip Ukrainos rusai, apie kuriuos tu kalbi, tapo Ukrainos pilietinės tautos atstovai. Ukrainiečiais. Bet aš nemanau, kad rusai apšaudys Baltarusiją artimiausiu metu. Ne, greičiausiai to nebus, nes žiūrėkim dar taip, kad Lietuvoje
į Lietuvą, litvinistai į Lietuvą nevažiuoja. Natūraliai, kažkaip jiem net iki šito konflikto. Kažkodėl taip yra, kad... Turime, kad jie važiuoja į Lenkiją, kartais į Čekiją. Taip. Kodėl jie čia nevažiuoja? Bet mes jų čia vis tiek turim. Ne, bet žiūrėk, kažkiek yra, bet čia... Aš sakau, kad mano manimu, tikrai aš nesu čia nei kažkoks sociologas, nei kažkas, nu, toks pojūtis. Vidinis gut feelingas, tiesiog nieko daugiau, nieko jokiais skaičiais neparimta. Bet aš manau, kad Lietuvoje gyvena daugiausiai tie, kurie nori tiesiog gyventi, uždirbti. Absoliuti dauguma, be jokios abejonės, tai ekonominiai emigrantai. Ir jiem visa tai neįdomu. Jiem tas bet, identitetas bet, bet, neįdomu. Palauk, žinai, bet palauk, tai jiems gal neįdomu, aš labai atsiprašau, peršokiu vėl, taip. Bet jų vaikam, o ir jiem patiem irgi, vieną gražų vakarą, jie ne televizorių žiūrės, o perskaitys Tarasų vertimą Deiviso apie žmūtį. Čia yra bomba, ką mes jums, 60 tūkstančių su viršų tai rusų, algi, kurie yra kažkai vadinami baltarusais. O čia mes prieinam prie to, no. kad absoliučiai viskas, kas susiję su Ruskimir, tai yra dėje ir rusakalbės mokyklos, netimant galimybės jie mokytis gimtąją kalbą gink dievę, tikrai už kalbų mokymas. Bet visos rusakalbės mokyklos ir turbūt dalis kitokių mokyklų, turėtų būti lietuviškos. Tai čia kalbos nėra. Ir tada mes turėsime, kad atėję vaikai, pirmas dalykas, jie pradės bendrauti su mūsiškiais. Integracija. Aš net nerašau, žinai, kad čia, oi, aš kitokią net retoriką naudoju. Naratyvas pas mane kitoks. Mes esam labai ksenofobiški, nes prikūrę esam jiem getų mokyklo pavidalų. Nes tai yra ksenofobija. Nu, mes žinome, dėl ko tai buvo, mes tiesiog nenorėjom... Mes norėjom būti faini. Nu taip. Taip. Duokim, čia paprašė, tai mes turim uždalstą laikymo bombą, kuri pradeda po truputį turina bombą. Na, uždalstam, tai žinai, niekas niekur nesintegruoja. Va, močiutė ten kažkokia 7-5 metų. Panevežiai. Nesugeba, žinai, atsakyti nieką, nemoka lietuvių kalbos. Nu, ta... Jos paklausė. Apie ką mes kalbam? Jos paklausė Krymas kieno, sakė, ne, nesidomiu politiką. Tai baudžiamąją tvarką, kai jie tenai, kai jinai bandė ten raipats ir ten padavė ten tą sprendimą jai nepratesti permito gyventi Lietuvoje, jinai ten kažką bilinėjosi, bet mūsų teisminė valdžia įvertino tą jos nežinojimą, kam priklauso Krymas ir kas kaltas kare dėl Rusijos užpuolimo Ukrainos, jinai pasakė, kad nesidomė politika, tai mūsų teisės savo įvardėjo tai kaip išsisukinėjimą. Ir tai yra labai geras precedentas. O žinai, taigi senolė, žilgalvėlė, 75 metai, seniorė tvojų mat. Lietuviškai nežodžio nemo. Lauk velnio. Ta prasme, o ir ką? Ta prasme, jinai nepilietė. Čia senolis, tai čia kažkoks atpirkimas. Jo. Tai čia lygiai taip pat, kai vėgėlė, tai yra kažkokia boba, kažkokia, dar man atrodo, jinai nelabai įgali yra. Tai aš turiu fiziškai strimel kažkaip. Kažkokia iš esmės svatos naratyvus dėstant ir nelabai jau taip ir užvualizuotai. Ir jį kažką prisidirbus yra teisės auginio požiūrio būdu ir ją ten krapštė, nes teisė yra aukščiau, senioriškumą ar ne. Ir vėgėlėje ten gynė, taigi jinai sena, supras. O dieve. O dieve tu mano, fucking sena, žinai. Jo. Atsiprašau už emocijas, jo. Gerai. Tai vat, matai, jeigu mes juos integruojam į visuomenę, tiek tuos rosijanus, kurių ten gal 20 tūkstančių, tiek ten tuos 70 ar kiek tūkstančių tų baltarusių, tiek ukrainiečius, nu, ukrainiečiai tai dar galis galėtų ir grįžt, žinai, į Ukrainą, nes ten bus bėda, nes nu, nebus kam dirbti, nes bus problemų, bet gal kaip tik, žinai, siūs pinigus, ten ką, kažką kaip lietuviai, žinai, iš Londės. Taip. Va. Bet kai mes juos integruosime per kalbą, tik per kalbą, nes kalbos barjeras iš karto getų sukuria ir viskas. Pamirškim. Ta prasme, kitų variantų nėra. Kol jie nebus visi priversti mokytis lietuvių kalbos, tol mes turėsime grėsmės. Aš galiu tau paprieštarauti, atsiprašau paprieštarausiu. Mes turim visokių Kovalevskų ir panašiai rusiško nacizmo židinių Vilniuje.
tai yra rusų kalba dėstomas vidurinėjo kurso mokyklos, kur vaikai, rusiukai, kalba lietuviškai puikiai netgi be akcento. O auga nacijais, rusų nacijais. Ir čia yra išplitęs labai bet dalykas. Bet žiūrėk, koks yra dalykas. Aš atsakau už savo žodžius. Žiūrėk, matai, pats kalbėjimas šiuo atveju mokyklos, ne, kaip to, tokio centro, jo, pats kalbėjimas, jisai automatiškai nieko neduos, bet ką aš turiu omeny, kad jeigu neliks tokių mokyklų, kur lietuvis ateina, pavyzdžiui, į mokyklą, sako, aš noriu, nes man čia patogu, sako, ne, nebent tu nori rusų kalbą mokytis. Tai matai, ką aš kalbu, kad jeigu bus mokyklos, kur vat, tu galėsi ten mokytis, aš esu, žinai, rusą kalbis, tai aš noriu mokytis sustiprintai, žinai, savo gimtąją kalbą. Yeah. Ok, darykim tokiu principu, kad lietuviai irgi galėtų tenai eiti, kad būtų tas maišymas, supranti, aš supratau, kad turi bendravimas, kad nebūtų getų. Ja. Tada, žinai, tada tėvai galbūt pradės bendrauti, tada išnyksta ksenofobija, tada tie patys, nors tarp tų pačių rusų, aš nejaučiu tokio, žinai, didelio priešiškumo procentaliai, žinai, lietuviam, pavyzdžiui. No, ir manau, kad yra kitų bendruomenių, kurios man priešiškesnės, bet čia palikim Tomaševskį atskirai, žinai. Va. Tai aš manau, kad mokykla, kurioje mokosi ir lietuviai, ir rusai, arba rusą kalbė, tarkim, jo, jie visai kitokio visuomenė. Taip. Ką darom? Aš vertinu kaip didžiulę grėsmę, aš nekartą tai sakiau šitam formate, aš tikrai nenoriu, kad Vilnius taptų tuo, ko jis buvo 20 amžiaus pradžioje, kai tik 2% kalbėjo lietuviškai. Taip, čia mano etninis nacionalizmas išjungta tą prakeiktą telefoną. Tai aš jį išjungęs, bet ta prasme, atsiprašau. Primimai kažkai. Tai, čia skambinam. Aš manau, kad 60 su viršum tūkstančių baltarusių čia yra grėsmė mūsų etiniam būviui, mūsų Vilniui. Skamba turbūt, žinai, gal ir baisiai, bet man tiesa, kad nusispjaut. Aš nenoriu, kad Vilniuje vėl būtų 2% kažkada. Ir mašinoje dar kalbėjome apie tai. Aš sutikčiau, jeigu mes vadovaudamiesi, mūsų šviesos protai vadovaujasi gerumo prezumpcija ir mano, kad jie patys, jeigu jie faini, tai ir tie, kurie atvažiuoja į Vilnių, irgi yra faini ir Vilnius yra open city visiems ir čia maišosi kultūros ir diversity ir viskas faina. Aš sutikčiau vieną sąlygą. Su viena sąlyga. Jeigu tie, kurie čia atvažiavo, irgi būtų tokie faini, kaip tie mūsiškiai šviesaus proto ir jie nebūtų tie, kurie čia nori ir nenori, pagal etnofizikos dėsnius vis tiek bandys vienai par kitaip in viršų. Etnosai tokie yra, jie visai konkuruoja. Ir 60 tūkstančių tų, kurie yra iš tikrųjų rusai, bet kurios mūsų byvis ant Bathead kažkai laiko baltarusiais, jų buvimas čia, tai yra didžiulė grėsmė. Taip, jie nėra piliečiai, bet ar pratesti, ar nepratesti jiems gyvenimą, aš atsiprašau, toj baigsiu, permitą gyventi, aš sakau, ne. Ir jeigu man, ir aš žinau, tai lobizmas dėl darbo rankų ir panašiai, bet vėl pacituosiu kažkokį protingą žmogų, kuris parašė, kad gydyti bedarbystę imigrantais yra tas pats, kas gydyti pagėrės heroino. Aš taip manau. Aš pabūsiu velnio advokatas ir pasakysiu, gal filosofiškai atsakysiu. Jo. Mūsų šitam regione net mes lietuviai esam, kaip čia pasakyti, mes turim trauką prie griežtumo, prie valdžios tvirtesnės, prie to kumšio, ten ką Paksas kažkada tai bandė čia. Bet pas mus tas mašta šito, mes civilizuojam. Mašta, pas mus mašta, bet mes dar jo neįsigydė. Ne, dar ne. O tie, jie kitokio net nematė. Tai. Ir vienintelis dalykas, ką jie gerbė, atėję iš tokių visuomenių ir iš tokių šalių, taip pat kaip tie patys rusai iš Rusijos jo atkeliavę, ar baltarusiai iš Baltarusijos. Iš kitos Rusijos. Jie nieko kito nežino, kaip tik tai griežtumą. Ir jie nieko kito negerbs. Net jeigu jie sakys, mes norim demokratijos ir viso ko, jie vis tiek reaguos emociškai į griežtą poną, supranti. Tai kol jie nesiadaptuos ir neišmoks būti demokratiški, mes galėtume su jais ir pabūti truputį griežtesni, pasižiūrėti griežčiau į grėsmes, išmesti tai
kaip australai, pavyzdžiui. Tu pas juos atvažiuoji, pasižiūri tave. Tu gal koksai iš čia rytų Europos, tai gal koks dileris. Tai patikrinsim to visą bagažą. Tu nepyk, bet tiesiog taip yra. Stokis čia. Viską tau išpakuos, išžiūrės. Žiūrės į akis, ten dar per kameras stovės visokie, žinai, psichologai ir galvos. Va, tas kūno judesiukas. O imam. Tada, žinai, jeigu nieko neras jokių narkotikų, sakys, o gal telefoną duok. Pasims telefoną ir susir... O, čia žiūrėk, bus tai kažkokių Putino fotkių yra. O čia dar žiūrėk Hitler Jugendas. O čia, žinai, dar svastika, žinai. O čia dar vidubo reikia klipas. Žinai, nesvarbu, kas ten parašyta, žinai. Bet jis, žinok, tu grėsmė. Ja. Tu grėsmė. Ja. Tai labai... Deportuokis. Aš labai... Mes tave deportuosim. Tai vat, jeigu mes pradėtume tokiu principu žiūrėti, ir ten tie visos aimano, žinai, oi, tai ten kažkur tai buvo kariškis. O ką daryt? Na. Deja, sorenis. 30 metų jūs gyvenote, žinai, ant soliuko lipdami per savo protestą nusimaudavot batus, viskas tvarko, jūs geri žmonės, bet jūs nieko nepadarėt savo šaly, o atleiskit, bet mes dabar irgi savo šalį turime, kurią mes giname. Ne visi iš jūsų karas, yra blogi. Jeigu ką ten vyksta, taip, čia pat prie mūsų. Jūsų šalis, beje, yra karo dalyvi. Ta, absoliučiai. Jūsų dalis gyventojų, ar jūs sutinkat ar ne, kad dalis jūsų gyventojų yra kolaborantai, kurie dirba su rusijanais. 13 tūkstančių baltarusių kovoja Rusijos pusėje. Keli Kalinausko pulkai. Keliolika. Keliolika Kalinausko pulkų, atsiprašau. Ten gal koks 1,5 tūkstančio per visą nu, 14 metų. Jeigu neaiškiai kalbam, tai žymiai daugiau yra tų, kurie kovoja už Rusiją prieš Ukrainą, negu tų, kurie už Ukrainą prieš. Ir žinai, ir tas griežtumas, jisai absoliučiai nieko, žinai, nepadaro blogo niekam. Tiesiog visi turi suprasti, kad mes negalim tiesiog, vat, važiuokit visi, kas tai nori. Skamba labai gražiai ir pasirašau po kiekvienu tavo žodžiu. Čia nėra joks velnio advokatavimas. Pasirašau, bet, Žilinai, mes turim problemą, Justinai. Mes turim Beavis and Butthead, kurie atvirų tekstų sako, kad mūsų saugumo departamentas, kuris problemą mato, nes jis yra po velnių specialistų krūva, mūsų Beavis and Butthead sako, kad čia neteisingai. VSD sako, o tu, Žilvinai, ir ko gero aš, taip kalbam tik dėl to, kad rinkimai nosis. Supranti? Nežinau net, ką aš renku, iš tikrųjų. Supranti, ir tu, Žilvinai, ir aš, Romanauskas. Taip. Mes neteisus. Ir mes taip kalbame, mes radikalai, ir mes taip kalbame dėl to, kad rinkimai nosis. Čia tai, kad tie baltarusių nacijai, reiškia, tą įkišą, retorika ta pati. Beje, o juk mes, tu eini į Seimą, ar į Savivaldybę, aš irgi, žinok, neinu. Aš dar į Ukrainą pavažinėsiu. Kokį... Ir man mūsų Beavis and Butthead yra sakę, nu gerai, tu neini rinkis, bet žinok, tavim naudojasi. Sakau, kas manim naudojasi? Kas po Vilnių manim? Tavim kas nors naudojasi, žinom? Kas tavim naudojasi? Ukrainiečiai. Supratai, tai yra problema didžiulė. Ir netgi šviesiausias žmogus, mano senas draugas, kurio aš gyvenimą nemačiau, bet kurį aš labai myliu ir gerbiu, Donatas, kuris prašė tau klausimą. Jis irgi nelabai, aš bijau Donatai, kad supranta, kokio masto tai yra problema. Kad čia nėra jokių baltarusių, rusai, saznakam kačiastvą, kurių didžioji dauguma yra ekonominiai imigrantai, kurie vakarais žiūri bojevykus rusų kalbą iš interneto, bet kai kurie jų ir jų vaikai jau pradeda sirgti litvinizmo bacilą, kuri mums yra gyvybiškai pavojinga mūsų egzistencijai. Taip, taip. Žinai kas, nei Rasa, nei Andrius nėra iš tikrųjų problema, tai yra simptomas. Sutinku. Simptomas to, kad jūs ir jūs, jo. į tą kamerą dar gali. Va, ir į tą kamerą. Jūs nieko nedarot. Ateina, žmonės palaikina, kažką ten taip toliau. Jūs prašykite. Reikalaukit. Valdžia girdi, mato. Jeigu mes vat, šito dalyko nebūtume pradėję daryti su tais visais licinizmais, tai nieko ir nebūtų vykę, nei ten būtų kažkas pajudėję, tų pačių mokyklų nebūtų nieko. Anei Bumblauskas būtų prablaivėjęs, juk Alfredas prablaivėjo truputį. Taip, gerą frazę išsakė savo. Apie litvinizmą, kad taip. Pamiršo nabašnikas. Atsibudo nabašnikas persti kažkaip. Yra tas posakis, prisiminė nabašnikas, kad persti. Jo. Nes
Alfredas per savo irgi matyt gerumo prezumpcijos kamuojamas, gerąja prasme, jis geras žmogus yra ir specialistas be kas abejonės, bet jis matyt turėjo tos rožinius sakinius tą kryptimį. Man atrodo, jam jie dabar sueižėjo. Matai, istorikai jie kitoje plotmėje dirba. Jie žiūri, žinai, baltom pirštinėm paėmė šilkinėm, žinai, pergamentą, jam meldžiasi, nes jame įrašyta tai, ko tu jau nebe... Bet istorikas taip pat ir žmogus. Taip, bet čia kas gaunasi, kad jie nežiūri politologinės tos plotmės, žinai, šito klausimo, nes istori, sako, palikit istorikam šitą klausimą, čia ne politinis. Vat čia kai buvo užsakytas straipsnis Delfijoje, tų pačių, žinai, Cichanovskajos, kur ten vieni politologai, bet straipsnio pavadinimas, čia nėra vietos politikams, palikime... Čia tas, kur ir video buvo, kur ir konis buvo, Viliai taberot? Taip, turbūt, jo. Mhm. Tai, žodžiu, tai vat juokinga, nes mes nereikalaujam. Jeigu mes nereikalausime, tai bujos ir toliau. Mhm. Tokie žmonės, kaip aš galų gale išeikvo savo santų pasareis dirbti, neturės laiko sėdėti ir leis save vadinamo radikalais, bet o ką darys? Dar prie to, kad čia politikai ir kad čia rinkimai ant nosis. Išgirsit kokį gerą baltarusą, kalbant apie tai, kad čia litvinizmas yra detektuojamas ir apie jį kalbama dėl to, kad čia politikai prieš rinkimus nori balų pasidaryti, žinokit, turit reikalų su ruskį, mir, išgama ir niekšo. 100%. Okay. Jie nesuprasdami situacijos pasigauna tą naratyvą, kad Lietuvos politikai, bet visų pirma, ne tiek jau daug yra tų politikų, kurie iš vis apie tą litvinizmą kalbėtų. Ir didesnė nedalis tų politikų kolegų toje pačioje partijoje linkia pakalbėti, kad apsiraminkit. Tai reikim prie mūsų. Ai, kol aš ieškau Patreon'e ir kontribijų jūsų klausimų ir atnaujinu jūs pagal seną tradiciją, aš gal tai bus populistiška ir nesąžininga, bet aš nesusilaikysiu, aš tik pasakysiu, kad tikiuosi, kad tai nėra simptomiška, bet vienas iš jūsų, kažkuri mergina Patreon'e, aš dabar nerasiu to komentaro, bet jūs tie, kas Patreon'ai, turbūt žinot ir skaitėt. Ji papasakojo, kad ji gyvena name, kuriame, aš kaip supratau, tai yra Vilniuje ir tai yra kažkoks iš naujesnių, geresnių namų ir ten gyvena Baltarusijos įtišnikai, kurie nesisveikina niekada. Ir čia perfrazuojant šitą... Aitišnikai merginų bijo, tai čia viskas tvarko. Ir perfrazuojant Strelkova niekada atslova nikada. Atslovas visiems. Ir jų ten kažkokie vaikai žaidė neleistinu būdu ten kažkokie šiukšlių dėžės tarp durų kišdami ir kai tą patronę ar kažkas iš tos pusės davė pastabą, tai buvo švarerius, o kalba pasiūsti ant trijų raidžių. Tai tikėkime, kad ne visi Baltarusijos aitišnikai yra tokie. Bet aš leisiu savo būti skeptiškas, nes ruskiai mir yra no shit. No shit, draugai. No shit. Radau pirmas komentaras, kuris buvo removed. Kas ir removino tas, kuris parašė, bet nežinau, tai Hebra nepykit. Gerai, tai patreonai, pradžioj patreonai. Tai. Ir Arnoldas klausia, kaip nustatyti, ar Baltarusis yra litvinas? Čia bus daug klausimų, kuriuos mes iš esmės jau esam atsakę į goj, bet jeigu trumpai turėsi kažką pridurti. Ir įsipilk vandens, nes tavo greklė džiūsta. Bet tau ne tik telefonas skambina, bet ir greklė. Aš sakyčiau, kad geriausia tai tokiu čiki būdu, žinai. Bendrauju ir klausyk, aš girdėjau, ten baltarusiškai nelabai suprantu. Gali man paaiškinti, kuo Litva nuo Lietuva skiriasi? Supranti? Ir jeigu tau pradės aiškinti, ten, žinai, pasakot, mikčiot, tai tiesiog jau pradėsi tada eit toliau ir žinot, už ko toliau kabintis. Nes nereikia ten, žinai, kažkaip tai va ten... Kaip išprovokuoti, kad atsiskleistų, žinai. Tiesiog va tokį klausimą užduoti. Apsimes durneliu reikia. Nes tada, žinai, įsijungia patronavimo tas toksai, žinai, iš aukšto, žinai, kad tuoj pamokysiu čia. Lietuvisui dėsiu, žinai, istorijos pamoką, viską žinosiu. Kaip Snaideris rašė, o tu pala, Snaideris rašė. Aš labai mėgstu girtis tuo. Aš buvau tas, kuris, aš ten dar kai kurie išnarpliojo tą Snaiderio nacių rekonstrukcijos klausimą.
tai, ką jie sakė visą laiką apie Snyderį, kad Snyderis užrašė LDK jiems, yra melas, jie neskaitė Snyderio originalo kalbą, kai tu perskaitai Snyderį, Reconstruction of Nations ir tą dalį Contested Fatherland, kažkas perskaitas daug kartų, paperback turiu, tai ten viskas savo vietas atsistoja. Ir tada kas tada tampa, ir tu jiems duodi screenshotus jau iš Kindlo, va, Snyderis parašė taip ir tai. Snyderis yra tik rašytojas, tada jie taip sako. Tas pats įdėjus. Natūralu, nes pas juos visi šaltiniai tų licvinistų yra rusų kalba ir iš kokio nors kontakte, pavyzdžiui. Ir jie labai nemėgsta Livonijos kronikų ir visų kronikų, kurios parašytos lotynų kalba arba vokiečių kalba. Jie kažkai kiša tik tai savo kažkokius ten Bychovca, kažkokie, kuriuos ir tai blogai perskaito ir interpretuoja. Vis dėlto tai beveik nieko neperskaito, jie net statutė nesugeba išvelgti, kad jų tas teiginys yra, kad Lietuvos, Rusios ir Žemaitijos didžioji kunigaikštystė. Palaukit. Lietuvos ir tada eina Žemaitijos, ten Polocko, ja, ten ten sąrašas. No. Pilnas, va, nes jiem tai labai paprasta. Lietuva tai Baltarusija, Žemaitija tai vat, Lietuva, o ten Rusija tai, žinai, nu, tipo Ukraina, čia kažkas tai, Smolenskas ten, nu... Mm. Donatas mes jau išnarpliom. Montvidas, sveiki. Dirbant neretai tenka susidurti su jaunais Baltarusijos piliečiais. Dažnai su jais pasikalbu, tačiau ne vienas nežino arba sako taip. Sąvokas litvinizmas ir apskritai jokio tokio judėjimo. Neneigiu šios grėsmės, bet ar jį išties yra tokia didelė ir tai jau, ar tai jau sensančios Baltarusijos kartos žmonių sapalionės, kaip, pavyzdžiui, mūsų vyresnės kartos žmonių vatnikų. Tai kaip tik ne. Mhm. Tai yra daugiausia ant to sėdė, sakykime, šitos litvinizmo adatos jaunimas. Antras dalykas, kad terminas pats, tai jis ir negali egzistuoti, nes mes jį sugalvojame tam, kad... Tomas Branauskas. Problema, taip, jam garbė, būtent. Tai. Jam garbė už tai, kad jis tai sugalvojo. Ir patys, žinai, nacistas pats esu nacistų gi nevadins. Mhm. Tai va, tai jie ir negali to termino žinot, bet jeigu pradės išnekėtis, kas buvo Mindaugas, tai to pasakysiu, Mindovk, nu tak, nu aš knės, supolnį. Jiems, matai, labai išmuša vėlgi, kalbant apie Davis ir Snyder ir apie kitus. Jiems, tu niekur nerasi, suprask ir vakarietiškoj šiuolaikinėj istorijos aprašančioje literatūroje, jūsų asų ir usų. Palabalaba, screenshotas iš Kindle. Snyderis, Vytautas, The Great, Davis, Mindaugas, tai va. Tada jie to sakys, čia kažkas... Žmudinų ta propaganda jo, jau paveikė vakarus, ten jau joje, ten lenda, ten viską daro. Ten. O leidus tau, mano Google, taip yra pasivadinęs patronas, atsako į šitą Mantvido klausimą ir aš labai, labai geras atsakymas yra. Tai žinoma, kad jie tos pseudo teorijos apibrėžimo nežino. Užduokite istorinius klausimus ir atsiskleis visame gražume. Exactly. Užsini žodžiai. Radvilas, Žilvinai, kas ten per konfliktą su Lietuvos legionu ir diedu? Diedas turbūt Armaitis, ne? Taip, litvinizmas. Rimas Armaitis, aš su juo buvau irgi konflikte, bet mes tarsi tvarkojame su juo susibendravom ir... Aš leisiu savo... Taip. Man atrodo, kad jis tiesiog per geras žmogus, kad matytų tame grėsmą. Jis turbūt ten turi per daug draugų ir kuriems sako... Nežinau, kaip yra. Okay, ką tu taip, sakai? Mano tekstai, mano šitas darbas liečia jo draugus. Ir natūralu, kad jį tai pykdo, o aš su Armaičiu konflikto jokio neturiu. Tai yra, aš su juo... Trumpas ekskursas. Rimas Armaitis yra tas, kuris realiai kariauja Ukrainoje, su Kalinauskio pulku, jis yra išminuotojas, jis yra didvyris, šiaip jau. Ir jis litvinizmo grėsmės nemato, kas yra... Nu, okay. Palikim jo tai. Savimoniai, kuo jis save vertina, jaučia ir taip toliau. Aš su juo nekonfliktuoju. Mhm. Tiesiog buvo, kad jis atėjo užpykęs dėl mano tekstų, nes aš būtent mano tekstai nutraukė Litvinų klubo bendravimą su šauliais, kurie ten bandė, nežinau, ką jie ten veikti kartu bandė, bet ja, man neįdomu, ką jie bandė, nes paramilitarė organizacija su mūsų šauliais neturi absoliučiai turėti jokių santykių, ypač dėl to, kad tai yra
mums priešiško šalies piliečiai. Nu, paprasta teisinė logika. Ne piliečiai, paramilitarių organizacijų Lietuvos valstybė. Nu, taip, žiūrėkim labai kaip teisininkai. Priešiška šalis, jos piliečiai, paramilitarį. Mūsų paramilitarį, nu, taip negali būti. Jau, viskas. Taip. Tiesiog. Žilvinas, pirma, ar yra išleista kokių nors leidinių ar knygų, kurie būtų dedikuoti prieš rusų ir ar licinizmo dezinformaciją? Tokių tikrai nežinau. Specialiai... Yra saituose, kai kurie jau dėja išnykė, ten buvo enciklopedijos ištisos to licvinizmo demaskavimo sukurtos. Tai to paties Tomo Baranausko istorija.net. Ten yra forumas, jeigu jis iki šiol egzistuoja, ten buvo labai gerų atsikirtimų. Taip, yra. Vieną iš jų aš parašiau. Daugiausiai yra internete, atskirai šitam nieko nėra, nors jeigu pasiekti chronologiją, tai nuo ten 95 metų vis pas mus spaudo šmėžuoja licvinizmo kažkokie, tai ten tie šešėliai, vis kažkas pakalba, tai ten koks nors generolas kažką parašo, bet kol iki Lietuvos jie net keliavo per emigraciją, tol niekas iš vis nieko negalvo apie tai. Antras klausimas, ar mes turime istorinių knygų, kurios būtų dedikuotos išsamesnė mūsų ir LDK zonos istorijos išdėstymą? Tai iš tikrųjų daug yra Jočys, man atrodo, Lietuvos didžioji kunigaikštystė, taip ir vadinasi, yra tokių gerų, kaip pavyzdžiui, kunigaikščiai Ostrogiškiai tenai ir panašiai. Tiesiog reikia pasieškoti, nes tikrai mano sąraše namie yra, kai turėsiu laiko, gal 15-20 knygų, kurias apie Lietuvos istoriją reikia perskaityti. Ir dauguma iš tikrųjų nebus įdomios, nes vis dėl to istorija, taip. Bet įdomios bus dėl to, kad gal bus motyvacija kažkokia. Tai siūlau tiesiog pasieškoti, nes tikrai mačiau labai daug įdomių knygų. Dabar neseniai šitas Gedimino kraujas, man atrodo, išėjus... Skamba kaip grožinė. Jo, bet ten apie... Man atrodo, tiesiog apie gyvenimą, apie gimines, apie to meto sandarą. Aš tiesiog į sąrašą savo įsitraukiau, nes pamačiau anotaciją, man jinai patiko, bet dabar negaliu pasakyti. Va. Ir tai tų knygų, jų yra, tiesiog reikia pasieškoti Lietuvos istoriją, Google ir tikrai bus resursai. Galų gale nuėjus į biblioteką, bet kurią paprašius, tai bet kas padės surasti. Samilis, kaip atrodo, Lietuvos valdžia labiau piktybinė ar labiau durna apie mūsų potencialių, aš sakyčiau durna, bet čia žilvai klausimas, apie mūsų potencialų vidaus priešų importą šnekama daug, o kad kažkas keičiama, nelabai matosi, kaip reikės ginti Vilnių, kai jo vidurį potencialiai 50-100 tūkstančių, kai jo viduje, atsiprašau, potencialiai 50-100 tūkstančių priešų. Aš nemanau, kad mūsų valdžia durna. Yra durnų, kurie nori į valdžią patekti, užtektinai. O. Jie galbūt naivus, bet aš turiu dar tokią sąmokslo teoriją, nes kadangi jau pabaigą nuėjom, tai gal aš ją sau leisiu ir pasakyti. Aš tai manau, kad čia yra bandymas išsipirkti iš kvotų Europos Sąjungos, kad neimportuoti kitokių emigrantų į Lietuvą. Šviesuolį tu turi minėti. Šviesuolių, inžinierių, medikų ir taip toliau. Va, nes pasakai, žiūrėkit. Mes priimam šitūrins. Va, o žiūrėkit, čia pas mus ojezus kiek emigrantų. Tai jūs gal mus palikit ramybėj. Yeah. Va, nes... Skamba legit. Tai gali būti, žinai, už uždarų durų yra toksai pasikalbėjimas galbūt. Ir, žinai, kaip sakoma, nuo vilko ant meškos. Tai heroino pagirios gydyti. Tai va, bet kokiu atveju jau viskas. Įsileidom, bus dar daugiau. Patikėkit, dabartinė šita situacija, kurią mes turim su emigracija, yra dar tik tai pradžia. Jeigu mes nesusitvarkysim, nepadidinsim resursų, VSD migracijos šitai tarnybai, sienų nesusitvarkysim, tai mes turėsim ilgainiui milžiniškus kiekius. Nes čia jau yra bazė,
kuri sudaryta buvo iš to, kad mes mokam rusų kalbą, tai čia pas mus faina važiuoti, plus mes geri žmonės, gera šalis, viskas super. Tai atvažiavo, atvažiuos daugybė rusijanų, kai ten prasidės bardakas, tas, kuris rusiškas bardakas. Iš Baltarusijos irgi važiuos, iš Ukrainos bus milžiniški kiekiai. Karui pasibaigus, Ukrainoje bus absoliuti suirutė, ekonomika bus žemiau plintus, o net negu dabar yra, nes pinigų tada tikrai niekas neduos. Ir tada mes turėsime... Jeigu Ukraina nugalės, pinigų duos ir daug. Neduos. Neduos. Bus pauzė, bus tarpas, kur reikės, žinai, atvėsti truputėlį tiem visiems dalykam, plus visi žinos, kas čia buvo dabar, su rinkimais, čia šių metų va, šita tragedija, supranti. Ir visi bandys, žinai, dar truputį čia pasvarstykim, pagalvokim. Šių metų tragedija, apie ką čia? Tai, kad amerikonai tarpusiai tom savo, žinai, okay, matuojasi ir neduoda tų pinigų, žinai. Rinkimai ten. Ginklų. No, okay. Tai va, tai Ukrainoje bus tas tarpas, kai bus tikrai didelė suirutė, galbūt, žinai, kažkokią dalį dengstant tą patį Europą, bet žiūrint į tai, kad pati Europa irgi turi didelių problemų su vis didėjančia tą pačią migraciją, krizės dar galbūt gali vis dar ateiti, kurias kels tas pats Putinas irgi darys absoliučiai viską. Matom autokratijos poreikio, noro, tiksliau ne poreikio augimą Europoje. Pas mus toj pačioj Lietuvoje, nenustepkim, jei vieną dieną atsibusim su autokratais valdžioje, ta pati urbanizacija ir tie visi fiko, ar kaip ten juos reiktų tarti. Visa tai Europoje plėsis, didės ir tų problemų bus. Tai Ukraina nebus visiškai palikta, bet jeigu, sakykime, reikės ten kokių 50 milijardų ar 100 milijardų kas met, kad ją palaikyti gyvybingą ir neįrančią, tai duos galbūt 20. O 20 tai reiškia vėlgi, kad pensininkai nemirs badu ir galbūt kažkokių tai, žinai, palaikys hryvnos kursą, kad nebūtų hiperinfliacija. Aš matau kitaip truputį, bet gal aš... Ne, aš nesu ekonomistas. Aš matau, aš leisiu truputį optimizmo, pergalės atveju. Ten aš manau, kad tais tokie srautai su intencija padaryti iš to biznį. Verslas. Kad mažai nepasirodys. Maršalo planas. Va. Tai duok Dieve. Tai aš tik tai kalbu, žinai, kad žiūriu blogiausią scenarijų, supratau. Nes geriausias scenarijus jis yra neįdomus, nes jam nereikia ruoštis. Okay. Jis tiesiog yra. Tai vat blogiausias scenarijus, man atrodo, taip. Ir, žinai, prieš kelis metus draugam kalbėjau, žinai, sakau, Lietuvai reikia ruoštis emigracijai iš Rusijos. Aš negalvojau, kad bus tokio masto karas. Gerai, kad išsigydžiau, žinai, galutinai tą, nors bet kokį tikėjimą Rusiją. Bet tuo metu aš galvoju, kad bus problemos didelės Rusijoje. Nes jos anksčiau ar vėliau turi ten ateiti, nes nu, ta imperija jai per daug perpuvus, kad ji negriūtų, žinai. Tai, sakau, mums reikia ruoštis. Bet mes nieko nepasiruošėm ir niekas to nematė ir niekam tai nebuvo įdomu. Ir matom, kad dabar, vat, pavyzdžiui, paprastas dalykas turiu. Man atsiuntė geri žmonės dokumentus iš migracijos tarnybos vieno rusų emigranto iš Rusijos, kuris marškinėlius net nešiojo nacionalsocializmas. Aš turėjau dokumentus ir žinau, ką jisai veikia Rusijoje ir ką jisai rašo dokumentus emigracijos tarnybai. Didžiulė paklodė, kur parašyta, o aš ten įkūriau opozicinę organizaciją ir mus ten persekiu. Opozicinė organizacija tai yra nacionalsocialistinių pagrindų, toks pat kaip egzistuojanti nacistinės organizacijos Europoje Čiornai kvadrat, tas pats Vokietijoje yra ten ir taip toliau. Tai va tokios organizacijos ten jisai rašo, oi tai čia mane persekiu, čia sodinu į kalėjimą, pripaišė visokių bylų, žinai. Bet, pavyzdžiui, kas nors gali pasakyti, oi, ta Žilvinas, jis vėl kabinėjasi ten prie tų žmonių, nu gal jie ten opozicionieriai tokie. Ok, no problem. Užeinu į memorialą. Vienintelė turbūt Rusijos organizacija, kuri tikrai patikima ir visada kovojo nuo tarybinių laikų dėl ten tų žmonių, žinai, teisų ir taip toliau, kurią dabar uždarė.
Memorialas rašo, mes negalim pasakyti, ar šitas žmogus iš tikrųjų yra politiškai, žinai, angažuotoje byloje, nes ne viskas ten pas jį okay, žinai. O kodėl ne okay? Nes nacionalsocializmas ant maikės. Nes jisai persekiojo kaukaziečius visokius ir taip toliau. Dabar asme, jisai nacis. Visiškas ksenofobas. Bet migracijos tarnybą įkūrė opozicinę organizaciją ir čia mane daug metų persekiojo ir mes čia kovojom. Šaunu. Šaunu. Kaip yra Zapos vienas. Supranti. Tai vat, bet koks yra momentas? 15 sekundžių tokius politinius, žinai, veikėjus iškart demaskuoja. Įrašai jo vardą, pavardę, eini į images, nes, nu, kam tos tekstus skaityti, teisingai, nu, kas skaito šiais laikais, tai ir migracijos tarnybai nereikia skaityti. Atsiverti ir matai, nacionalsocializmas, maikė, ruski marš ir taip toliau, ta prasme. Tai va, tai mums reikia tiesiog stiprinti šituos kelis kertinius dalykus. Reikia stiprinti. Greitai. Jo, vakar, užvakar reikia stiprinti. Zapos yra, man priminė, koncertas, kai Zapo jau buvo tiek negeros sveikatos, kad jau pats ten net nedirigavo su Ensemble Modern, kažkokio vokiečių akademinės muzikos Hebroje vadinasi Yellow Shark, geltonasis ryklys. Ir ten vienas iš gabalų yra tas kvesionėras, kurį tu pildydavai anksčiau ir dabar pildai, skrisdamas į Ameriką, tik tai dabar jis jau truputį protingesnis padarė. Tada buvo, tais laikais, buvo šis buvo keistų dalykų. Tai, pavyzdžiui, buvo, aš klausimu, ar esi dalyvavęs teroristinėje organizacijai? Ir tu tau užpildai. Ir ten, žodžiu, visas tas Zapos gabalas tam koncerte yra apie tuos klausimus ir ten visi tie baisiausi klausimai. Ar tu nešioji perduodamas lygas, ar tu dalyvavęs teroristinės, reiškia, aktyvitys ir panašiai. Ar tu buvai suimtas ir tai išvardėjai ir tada pabaigoji. Welcome to the United States. Eikime mes toliau. Klausė Žilvinai tavęs, Giedrius, pagarba ponams už tai, ką darot. Ponas Žilvinai, kaip manote, kodėl mūsų valdžiažmogiai negabus suvokti, kad reikia greitai vyti Baltarusijos ir Rusijos opoziciją, kabutėse, namo? Ir kokias priemonės patartumėte jiems taikyti, kad situacija pasikeisų ir greitai? Man atrodo, kad, žinai, jau atsakėm prieš taip dar buvusius klausimus. Ne, iš esmės taip. Taip, mano Google klausė. Žilvinai. Kaip reikalai su litvinizmu ukrainiečių kovotojų gretose? Kaip žinia, ta apsiaudo istorija ir jūs jis buvo pasiekusi ir jie tą pačią belorusišką dudelę pūtė, tik karas šiek tiek išblaivė. Irgi kalbėjom, bet jeigu reikia pridurti? Ne, aš tiesiog pasakysiu bendrai. Su pačiais ukrainiečiais kariais aš bendrauju taip, kad jie kalba. Aš ten nenuvažiuoju jų nei kažko klausinėti. Aš tiesiog pabūnu su jais ir atlieku tam tikrą truputį motivacijos tokio pseudo psichologo darbą, žinai. Kad mes sėdim, pavyzdžiui, turim laiko valandą, jie ten nakvojo kažkur pas juos, žinai, pozicijose dar kažkur. Tai tiesiog pabendraujam, žmogus išsikalba, papasakoja dalykus, žinai, ir viskas. O aš pats labai mažai kišu savo kažko ir taip toliau, nes kita vertus, jiem šitą temą absoliučiai neaktuali dabar. Gerai. Na, būtų keista, jeigu jie ten tik tuo gyventų. Paulius, sveiki, ačiū už tai, ką darote. Kaip išprovokuoti atsiskleisti litvinizmą, kokius klausimus užduoti geram ir draugiškam kolegai Baltarusijai iš LT, iš IT sektoriaus. Kalbėjom apie tai. Taip, Algis, ačiū už jūsų nenulstamą darbą. Kaip manot, kas atsakingas už debesitęsiantį Rusų ir Baltarusių srautą į Lietuvą? Ar čia politinės valios nebuvimas lemia tolesnį leidimų nuolat gyventi ir Lietuvoje dalinimą? Ar tai yra sąmoningas atsakingų tarnybų veikimas? Taip, nuo sąmokslo teorijos, kurią išsakiau. Toliau mes kaip ir esam demokratiška šalis, žmonės bėga nuo režimų, tai kaip ir yra visokie ten dalykai, kodėl mes negalim taip imti ir neįsileisti jų ir taip toliau ir taip toliau. Aš pats nesu emigracijos teisės ir tarptautinės teisės specialistas, tai negaliu atsakyti, kas ten veikia dar, kokie susitarimai iš Europos Sąjungos ir taip toliau ir taip toliau, bet mes tiesiog negalim visiškai paimti, nukirsti, mes negalim
ypatingai dėl to, kad yra va, tas humanitarinis prieblaušio prašymas, politiniai kaliniai visokie ir taip toliau. Tai galų galia būtų netgi nežmoniška, nes iš tikrųjų yra daug žmonių, aš tikiu, kad daug yra normalių, aš keletą netgi pažįstu ir tų pačių rosijanų, kurie pabėgė, iš pradžių žiūrėjau taip su atsarga, paskui po truputį supratau, kad tikrai viskas su jais gerai, jie tokie patys radikalai, kaip aš, žinai. Nu, tai bendrauju su keliais baltarusiais, kurie irgi iš to pačio išgašio galbūt, bet pradėjo su manim bendrauti, bet tai yra paprasčiausi žmonės, tai nei politiniai, nei dar kažkokie. Jie tiesiog nori ramiai gyventi Lietuvoje, dirbti ir taip toliau. Tai mes su jais bendraudami, aš papasakau visą problemą. Jie galų galę suprato, ten pradėjo manim tikėti, pradėjo dirbti tą linkmę, kad skleisti tą žinią, kad čia yra blogai tas litvinizmas ir taip toliau. Tai va, tai aš manau, kad mes nu, taip visiškai negalim nukirsti, nes tai būtų nežmoniška, bet mes turim tiesiog labai griežtai pradėti elgtis su bet kokio apraiškom mums nepatinkančio ir elgesio, ir praeities, ir taip toliau. Deja, bet mes neturim prabangos. Šaltibarkštis neklausė, tiesiog rašo, dėkoju už apžvalgas, vertimus ir visą kitą iki šiol. Jokūbas, pagarba kūrėjai ir pašnekovai, pagarba jums, Jokūbai. Kaip geriausiai provokuoti baltarusius, kad tiesa bakos atskleistų tikrą požiūrį į mus lietuvius? Agresija nepadeda. Čia jau, tiesiog, jau, kaip sakėm, paklaust, apsimest durnu ir paklaust to klausimą. Kaip čia yra? Kuo skiriasi? Litvano lietuvos. Stasys, ar ne laikas būtų sudaryti iš samaus sąrašo su užkietėjusiu litvinistru šudbaržių atnikų, kad atėjus dieną X būtų galima juos aplankyti? Manau, kad klausimas tarnyboms ne man, o litvinistų didžioji dauguma vis dėlto yra Lenkijoje. Ta prasme, absoliuti dauguma, 95%. Andrius, kodėl ukrainiečiai netapo litvinistais ir koks jų požiūris LDK? Labai geras klausimas, labai geras pavyzdys ukrainiečių šitam kontekste. Jie truputį per toli, nes LDK egzistavo jau be Ukrainos. Tai yra, nu, dar be Ukrainos taip, egzistavo. Ir po to irgi be Ukrainos po Liublino unijos. Taip. Kitas dalykas, kad reikia suprast, kad ukrainiečiai labai ženkliai skiriasi nuo, aš kalbu ukrainiečius, tai ir tuos, kurie rusiškai kalba, ir tuos, kurie ukrainietiškai kalba. Taip. Jie man visi ten vienodė, aš didelio skirtumo tarp mentaliteto neradau, bet vat ir yra skirtumas, kad jie skiriasi nuo baltarusių ir nuo rusų, rosijanų tiksliau mentaliteto. Jie yra truputį kitokie. Taip pat kaip mes nuo jų skiriamės irgi. Mane ten sako, tu estas, sako, tu ne lietuvis, čia, nu, čia tas džiaukas apie lietumą, tai sako, tu labai lėtas, tai tu greičiausiai dar estas būsi. Va, tai taip yra mentaliteto skirtumas ir pas juos yra vis dėlto stiprios tvato šaknys su tuo kazokiškumu. Ir per kultūrą, per visus laikus, net neturėdami valstybės, jie turėjo tą terminą pokazačyt, kas reiškia, kad jie nenusisekus, pavyzdžiui, miestiečiui, jo, nenusisekus kažkokiam verslui, jis pasimdavo paskolą, pasisamdydavo dar du šalia savęs, du kardeliai, pistoletai kažką, ir jie iškeliaudavo ieškoti laimės. Arba pasisamdydavo į armiją, kieno nors, arba tiesiog į svetimą žemės lopti iš jų. Pralopdavo ir grįždavo atgal tęsti verslo. Pas jūs nebuvo taip, kad likdavo jie banditais, žinai, ir ten savo plėšikauja visą gyvenimą. Jie grįždavo tokiu būdu užsidirbę vėl pinigų, kad vėl toliau savo verslą daryti. Ir pas jūs tas kultūroje yra labai jaučiasi. Pradedant nuo jų požiūrio į valdžią, nes Ukrainoje jokia valdžia niekada nebus gera, jie absoliučiai dar baisiau negu lietuviai. Visas valdžias dėsi iš šuns dienas, kad ir kaip ten nebūtų. Va, tai tiesiog jie yra kitokie ir dėl to pas juos neatsirado to, o dar nepamirškim, kad jie
turi su kuo kovoti, vat, su, su Rusija, kuri iš jų tą istoriją ir vogi. Mm-hmm. Beje, Radilas atsako Andriui, dėja, bet maža dalis pritarė baltarusiškam licionizmui. Aš sakyčiau, gal nepritarė, kiek įsiklauso ir patikė, bet nebūtinai pritarė. Na. Žilvinas, licionizmas, o ne litvinizmas, prašau, Algi, paaiškink paprastam valstiečiui. Labai paprasta, šiaip jau turėtų būti litvinizmas, bet kadangi pas baltarusius yra labai dažnas atvejis tai, ką jie vadina dzekanie, tai tas pas ką mes turi mūsų dzūkai, tai jie tarė litvinizm. Taip, kad abu terminai yra teisingi, bet aš rašau, pavyzdžiui, litvinizmas. Aš irgi kaip girdžiu. Bet jeigu rašot litvinizmas, tai labiau enciklopediškai skamba tada. Žilvinas, iš jūsų postų Facebook'e susidariau įspūdį, kad kraštutinės dešinės jėgų, skrausiausia, galima iškilimą vertinate neigiamai. Tačiau, kuri dar partija Lietuvoje, neskaitant šio metinės valdžios, labiausiai atlieptų dabartinius iššūkius. Didelis ačiū už jūsų darbą. Nelabai supratau, aš tikrųjų klausimą. Bandom ir aš. Iš jūsų postų Facebook'e sudariau įspūdį, kad kraštutinės dešinės jėgų galima iškilimą vertinti ten neįgiamą. Taip. Ok. Tačiau, kuri dar partija Lietuvoje supratau, nes skaitant šio metinės valdžios labiausiai atlieka. Kitaip sakant, ką kiek tave jie sinicos? šito kanalo dažnas klausimas. Jo, kiek man jie sinicos? Mhm. Matai, čia tarp kitko labai geras klausimas. Geras klausimas, iš tikrųjų, ir kol kas labai sunku žiūrėti į partijas ir ieškoti juose tai kitai realybei, kuri dabar atėjo po invazijos tinkamos partijos, nes dar kovo 3 dieną, 2 metų, žiauriai supykęs dėl viso ko, savaitė praėjo, rašiau tokį tekstą, kuriame sudėjau tokius, žinai, argumentus visus ir išvada yra tokia. Pasaulyje nėra karo meto politinių lyderių. Ne vieno, kuris karo metu sugebėtų suvokti, ką jam reikia daryti, pasisemti kažkokios drąsos ir taip toliau. O, anūkas bando dabar tą rolę sau pasiimti. Ką tu vadini anūku? Nu, tai Gabrielis Landsbergis. Taip. Landsbergis. Bet man atrodo, kad jis truputį, jam reikia dar kokių 10-15 metų, kad jisai įgautų gyvenimiškos patirties ir tada jis galėtų būti tokiu, žinai, kuris kažką tai priekyje dėlioja ir, žinai, visi sako, čia good. Nors jau dabar ten, žinai, visokie suomiai sako, o čia be more like Landsbergis, žinai. Va. Bet dabartinė konservatorių partija, man atrodo, tikrai niekaip nepasiruošusi būti šitos naujos realybės, žinai, valdytojais. Kitos partijos, nu, tikėjosi, nu, galbūt buvę komunistėliai mūsų kažką parodys, žinai. Labą dieną. Va, bet, žinai, kaip būna, nu, tipo, nauja realybė, tai vat kaip tiem patiem, žinai, nacionaliniam tam susivienimui. Ten jie metus gal dėl elektros kainų, žinai, jodinėjo ant visų, žinai, bandė iš to prisigaminti savo taškų, bet kai atsirado migracijos krizė, litvinizmas, baltarusiai, opa, čia mūsų arklys, žinai, va, ir fakeluose iš karto dedam geras kalbas, žinai, apie, nu, pasakė jie ten teisingų dalykų. Čia kas, nacionalinis susivienimas? Jo, nacionalinis susivienimas, nu, ten, pro patriją ir taip toliau. Jie pasakė ten gerų dalykų, iš tikrųjų. Bet aš juos žiūriu ir matau, kad, nu jie autoritarai. Supranti? Mano autoritarai? Nu, žiūrėk, visų pirma, autoritarizmas pareina iš karto su populizmu. Ok, koreliuoja. Jie yra populistai. Jie ten ir apie Leniną, ir apie gėjus parašys, žinai, tokių mokslo populiarinimo tekstų. Aš manau, kad tu kaip ir Liudvikas Andriulis į klausimą, kiek tave sinicos atsakai nulis. Ne nulis, ne nulis. Nes man jie kažkiek sinicos yra ir tai man jie yra nulis radžilo. Tai žiūrėk, dabar vat, aš sakau, aš buvau tam fakelų eitinėse, pasižiūrėti, kas ten bus, nes ten ir Baltarusija atėjo, ir taip toliau, ir ten, žinai, ir girdėjosi tų Lietuva lietuviams, kas man, žinai, ausį rėžė, bet taip, visi sako, net, žinai, Baltarusijų ten fondo vieno vadojo, tai bet čiagi nieko tokio, žinai.
Tai jie ginasi atsit Lietuva Lietuvos piliečiams, iš tikrųjų, ta šūkis skamba Lietuva etniniams lietuviams, jo, kas yra ksenofobija. Bet eina su juodu bomberiu, su kerzais ir haki kelnėm, skusta galvis ir gerai. Va. Bet yra manyje sinicos, ne nulis. Taip. Va. Aš negaliu, žinai, teikti, kad mane erzina dalykai, kurie susiję su antilietuviškumu iš karto. Mane trigerina. Tai aš matau, kad tai yra mano silpnybė. Žinai. Taip. Mane galima išvesti iš to iš kantrybė. Žinai. Dar niekam į snukį nedaviau ir tikiuosi, kad nereikės to daryti, nes gyvenam tokiam pasaulį, bet į karą eičiau. Žinai. Rytoj reikėtų ir eičiau. Tai manyje yra. Ir aš girdėjau jų kalbose tai, kas lietuviams dabar jau rezonuoja, ypač kai atėjom iki Lukiškių aikštė, žinai, kur... Žinai, sako, iki šiol mes negalėjom įvalstybint aikštės, kuri yra viena svarbiausių Lietuvai istoriškai. Žinai. Mm. Ir aš girdžiu, kaip lietuviuose tai, žinai, tai randa atgarsį, kaip po truputį, žinai, atgimsta radikaliuose elementuose tai, kas buvo 84-ais, 88-ais. Supranti? O, ir to bus dar daugiau. Ir aš juos žiūriu ir aš nesakau, kad jie dabar jau autoritarai. Aš matau, kad jie labai tą kryptimį linkę nueiti. Mhm. Supranti? Taip. O. Aš manau, kad sinicos yra net mūsų byvėje ir Butthead'e. Taip, kad čia nereikia vieni kitiem meluoti, algi. Žmogaus dualizmas, nu, apie ką mes pradžioje kalbėjom. Ja. Šaras, kokios neramumų Ukrainos ir Lenkijos pasienyje priežastys? Jeigu remtis tik tai vizualinę medžiagą plakatais, taip. Rusija. Taip. Va. Bet pasakysiu savo asmeninę patirtį. Mhm. Labai nedaiktinis įrodymas, labai toks aptakiai, bet kai buvo blokuojama pasienis, dar tas pirmasis jo, kur pervežėjai blokavo. Atvažiuoju didžiulė eilė, gal 10 km storio tų sunkvežimų. Privažiuoju jau prie pat sienos, gal 50 metrų iki posto. Vienoje pusėje stovi Lenkų tie protestuotojai su vėliavėlėm, ten šašlykinių prisistatė ir tų turginių palapinių. Čia stovi pirmas sunkvežimis, kuris niekur negali važiuoti. Ir yra salelė. Ta, kur su mėlynu apoliu ženklu rodyta čia važiuoti. Mhm. Ir šalia jo stovi policijos automobilis tokiu tarpu, kad tik lengvasis galėtų pravažiuoti. Supranti? Taip. Ne kažkur ten stovi, prižiūri tvarką, bet vat, važiuojamojo daly stovi policijos automobilis. Ir tada tu man dabar atsakyk, ar čia yra mano paranoja, ar tai yra pastatyta tam, kad iš tikrųjų niekas negalėtų apvažiavęs eilę, sakyti, man neįdomu, čia tie protestuotojai. Čia jų problema, kad tie protestuoja, aš įmu tiesiog atvažiuoju į postą. Mm. Ir važiuoju toliau, kur mane ten muitininkai ir pasienis tikrins. Tai va, supranti. Kitas dalykas, žinai, kad Duda sako, oi, tai čia mes sutvarkysim, čia tuos pagausim, žinai. Bet tai nuo geležinkelių ten tų vagonų, kur ten jie karstėsi, policija tik tai paprašė gražiai su megafonu, kad nuliptų, žinai. Slėsčias vagonų, daras, o to bandžia padupę. Tak. Tak. Ir žinai, kai grūdus ant žemės beria ir trigerina tą patį ukrainiečių, žinai, holodomorinį savimonę, man tai, nu, aš žiūriu ir mane realiai piktis ima, žinai, iš... Aš truputį tapęs jau ukrainiečių nacionalistų, tai man irgi tas dolumas, žinai. Va. Taip kad priežastys kokios nori gali būti. Aš tai netapęs ukrainiečių kažkuo. Aš nu, tu esi gimęs pusiau, jau tu kraujį tavyje. Ai, pas mane, tai žinai, yra truputį lenkiško kraujo. Mhm. Ir dar mažiau, bet vokiško yra, žinai, tai jau toks blogas dėl. Mano gimama yra ketvirčių vokietė, nes jos tėvas, mano senelis, pusiau vokietys. Taip. Ukrainos ten, Odesos vakarų, ten šiaip dabar jau Moldova techniškai yra. Tai aš turiu, kiek čia gaunasi,
12,7 procentų. Vas mane ten, vat irgi, ten tie 12 vokiško ir 25, žinai, tipo lenkiško, bet aš 100 procentų lietuvis. Tai aš mano savimonė visiškai. Taip. Nors, žinai, dabar, pažiūrėjau, mano vaikas, žinai, jisai šitam kontekste, šitam didiško pasipriešinimo kontekste, aš matau, kad jam okei, kad jis turi irgi ukrainietišką. Tai o ko ne? Tai taip. Tai ko ne? Tai, man tai čia, žinai. Tai čia labai puiku save, žinai, taip. Identifikuot visuo, kuo esi, yra žiauriai gerai. Man tikrai nuėti pas gydytoją išimti tą vokiško nedidelį procentą, nes aš nematau, kuo čia didžiuotis. Gerai, mes turim dar keletą patronų. Gediminas, klausimas abiems. Kokia jūsų nuomonė apie Baltarusijos palaikymo akcijas 20-aisiais? Ar tai nebuvo didelė klaida turint omenyje cinizmo simbolių normalizavimą ir populiarinimą Lietuvos visuomenėje? Ačiū už puikų turinį. Problema ta, kad mes jau 90-ais metais, 91-ais leidom pasimti herbą, apropriuoti ir daryti, ką nori. Nebuvo jokių diskusijų, bet aš manau, kad šitą klausimą vis dėlto mes turime spręsti kaip visuomenė ir kelti jį mūsų valdžiai, nes heraldikos komisija turi pasakyti, nes aš dabar matau, kad vienas jų herbas ten naudojamas su tuo Efrosijos kryžium, kitas jau su Jogailaičių kryžiu. Ką norim darom? Efrosijos čia tas, kurio apatinis tas ilgesnis, horizontalus ilgesnis. Nu, tas tradicinis Lotaringijos kryžius. Jo. Mm-hmm. Va, tai vieną tokį, tai kitą tokį, tai ten, žinai, tai kokį, žinai, dar mūsų ten, žinai, kariuomenės simbolius kokius pradės naudoti, ten, nu, žinai, kaip jums kariuomenės simbolis yra Gedimino stulpai oficialus. Ženklus. Nu taip, tai jie ir jį naudoja. Tai, pas jų tuos nacikus pilna tatiruočių, žinai, kaip svastikos, tai jie ten prisivarė visokio nacionalizmo ir Gedimino stulpų čia ant kaklo. Bet žinai, nėra nieko naciško. Ne, ne, bet aš turiu omeny, žinai, tipo viso ko kito ten to, žinai, germaniškai šriftais prisirašinėja įvairių dalykų ir vietoj svastikų, žinai, Gedimino stulpai pas Baltarusius kai kuriuos. Tai toks įdomus pojūtis, žinai, arba tos marškinėlių visiekie, žinai, tų suvenyrų parduotuvės, kur White Race, žinai, okay. Vietoj North Face ir ten šalia Vytis ir ten dar kažkas ir Totenkopfas dalyvauja visur, kur, žinai, ir tie, žinai, jų Wolfensteinas, ne, tai ir tie jų kariškiai ten, žinai, perka ir reklamuoja tos parduotuvės. SB. Kaip, kadangi klausimas ir man, tai dėl 20-ųjų, čia turbūt omeny turime tas su parasparniais Tapino Laisvės TV inicijuotas. Ne, aš nemanau, kad tai buvo palaikymo akcija, kad būtų buvusi klaida. Tai bet kokiu atveju mums parodė kaip draugiškus. Taip. Kas jau po to buvo, ar tos akcijos rengėjai galėjo žinoti, ar tos akcijos rengėjai ir tame tarp ir pats Andrius, ar jie buvo tokie litvinizmo išmanytojai, kaip čia sėdintis du žmonės? Ne, tai matai, supranti, netgi tas pats momentas. Tai aišku gerai, kad mes jūs palaikėm. Absoliučiai. 100% ir dabar reikia palaikyti. Ir visa mintis ten net buvo, kad galbūt jie ten, žinai, sukils ir nuvers galų gale, žinai, nuės su fakelais ir sudegins tą, žinai, visą, žinai, kagabiną ir lušnyną. Taip atrodė, kad tai gali įsivystyti į tai, žinai. Nieko neįvyko, nu tai dėja. Va, bet tai, kad opozicija naudoja mūsų simboliką, tai kaip pasakė kai kurie mūsų politikai, kur ten galbūt to, žinai, nori rinkimam taškų, heraldikos komisija atsakys į šitą klausimą. Mm. O mes turim pasakyti jam, kad mes irgi turim savo nuomonę dar, kaip šalis, kaip tauta. Mm-hmm. Tai yra mūsų simbolika. SB, kaip galima eiliniam piliečiui prisidėti prie to, ką jūs darot? Kitas klausimas, kaip galim prisidėti pradžioje šitą klausimą? Visų pirma, domėtis mūsų istoriją, skaityti tai, ką jie veikia, ieškoti galbūt antilietuviškų elementų tų pačių internete, apie juos kalbėti, viešinti. Tai aš pats kaip prisidėjau, tai vat pradėjau rašyti tai, kas man skaudėjo nuo 22 ir iš 300 sekėjų pasidarė 11 tūkstančių dėl to, kad dėjau pastangų. Ir visi gali daryti tą patį, o kuo daugiau tokių rašytojų, kalbėtojų, ne tik dalintojusių ar laikintojų, tuo visuomenė mato, kad tame yra svoris, tuo politikai daugiau dėmesį kreipia, nes vis dėlto politikai kreipia į tai, ką mes darom dėmesį. Mm.
Toliau klausia apie Armaitį, kaip mes įvertinam Rimą Armaitį, dėdas pravardė, mes apie jį kalbėjom ir dar kas pakartosiu, atlieka šventą darbą, garbėjom už tai, bet litvinizme problemos... Aš lietuvių karių nekomentuoju iš principo, jo okay. Niekada nekomentuosiu, kol vyksta karas. Labai geras požiūris. Gerai, taip, mes turim dar kontribų keletą klausimą. Taip, skaitau juos pirmiausia. Ačiū tau, klausia. Sveiki, sveiki. Žilvinai, tai kaip kovoti prieš propagandą litvinizmui? Litvinizmo, ką manote apie Lietuvos žydus? Ar žydai daug prisidėjo prie Lietuvos formavimo? Du skirtingi klausimai. Kaip kovoti prieš propagandą litvinizmo, tai mes turbūt... Nu, tai kaip kovoti? Prašyt spaust mūsų valdžią, kad ji pradėtų kapot hidrai galvas. Tai pradėkim nuo Belsato. Pasikartosiu dar kartą. Mhm. O žydus, nu, žydai, pradėkime nuo to, kad jie valgo krikščionių vaikus ir macus kepa iš krikščionių kraujo. Aš žinok, esu su vienu žydu sėdėjęs ir mes valgėm tuos macus. Mhm. Nepatiko, žinok. Nepatiko macai. Ne. Tai gal jie buvo iš kiaulienos? Ne, ar, matai. Reikia iš vaikų krikščionių. Supranti, visko gali būti, kad jie jau buvo, žinai, ten kokie, nu, kaip jiem patiem skirti, tai hardkoriniai gal, žinai, ten tie macai. Mhm. O reikėtų pradantiem tuos, kurie indoktrinuoja, žinai, žydai traukia į tą savo Sorošo ringą. Mhm. Va, ir tuos man galėjo duoti, aš tada būčiau gal, žinai, kažkaip kitaip reagavęs, bet nepatikoma. Va, o jeigu rimtai, tai kaip ir daugelis kitų tautų, netgi tie patys Latvijai irgi prisidėjo prie to, kokia mūsų buvo šalis kažkada tai ir kuo mes tapom. Ir žiūrėkim taip, kad jeigu lietuviai sako, kad mėgsta kugelį, tai už ką, kaip čia, kam reikėtų dėkoti, žinai, už tą kugelį? Jeigu kalbėjo apie krūviną kugelį iš krikščionių vaikų padaryto, tai žydamas. Ne, ne, tai be jokios abejonės. Tai čia taip, bet mes, matai, gavom tą supaprastintą nevampyrinę versiją iš bulių, žinai. Aš pasakysiu, kad man taip norėtųsi, kad visi tie, kurie buvo holokaustų metu sunaikinti, kad aš, kitaip sakant, aš įsivaizduoju Lietuvą su jais. Ir aš matau geresnę valstybę. Aš matau be jokios abejonės. Vilnių. Aš matau daugybę gražių žmonių iš mišių šeimų. Tokių Gwynet Paltrow ir Connelly. Kaip Connelly vardas? Jennifer Connelly. Pusiau airė, pusiau žydė. Ta, kur labirintė subauvi, būdama paauglė, suvaidino iki šių. Vienas iš turiu tų atvejų, kai žmogus vaikystėje paauglysi suvaidino, nes vaidino ir toliau. Tai tiek gražių žmonių būtų ir tiek... Čia, no, labai gaila. Kasparas, ačiū Jums, Žilvinai, už Jūsų veiklą. Klausimai, pirmas, ar nuliūdo šeštadienį prie Vokietijos ambasados nesutikęs vatos? Iš tikrųjų, tai džiaugiuosi, nes galbūt jie jau pradeda bijot kažko, supranti. A. Galbūt jau jie nebenori eiti, o galbūt ten tas vienas, kur tas toks irgi atėjo prie Puškino paminklo, ten lankėsis buvo, profilmavo visus vatai ir pabėgo link policijos. Nenuliūdo, aš tai noriu, kad jų iš vis nereiktų matyti niekada gyvenime, nes su jais bendraut būt šalia yra be galo šlykštu. Tu pastebi, kad jų aktyvumas koreliuoja su nesėkme arba sėkme Ukrainos fronte. Dabar jie vėl pakėlė galvas. Žinoma. Antras klausimas, ar kada galvojate, kaip švęsite karo pabaigą? Daug ko. Bokšto salaus, Žilvinai? Manau, kad švęsiu su dviem žmonėm. Tai yra... Beavis and Butthead, jokam ne, atsiprašau. Su vienu zenitininku iš Kijevo. Mhm. Kuris istorikas, kuris apie Lietuvos istoriją pamiršo daugiau negu aš žinau. Mhm. O kitas yra savanoris, irgi iš Kijevo, tobulas savo tautos sūnus, kaip aš vat, kažkada tai rašiau tekste, kur vienas iš vatnikų paskui tyčiojasi, tai vat, tai jis ir buvo tas žmogus, tas vat, prototipas to tobulo savo tautos sūnaus, žinai.
patriotas, teisingas, mandagus, išsilavinęs ir taip toliau. Tai vat aš su jais tiesiog norėčiau nusiliuopti iki žemės greimimo. Tai aš tada su jumis mintimis būsiu irgi. Jo. Karolis, palaikau Ukrainą visokiojopai, bet pakalbėjus su pačiais Ukrainos verslo žmonėmis ir išgirdus apie tar didesnę korupciją, lengvai nusvyra rankos. Pasirodo, vieni gali apkasuose sėdėti, kiti valstybės ar verslo pinigus vokti. Ar jums tai nebūna? Taip nebūna. Karolis įvardė, bet kurios kariaujančios etinės grupės, arba nebūtinai ir kariaujančios etinės grupės problemas, kur yra visur. Pirmas dalykas, karas iš karto korupcija įsijungia čia bet kurioje šalyje. Mm. Antras dalykas, kariuomenė, armija visose pasaulio šalyse yra labiausiai korumpuotas elementas valstybėje. Rimtai? Absoliučiai. Tik ne Lietuvoje? Žinoma, pas mus nieko nėra, matai, mes neišleidžiam pinigų gynybai, tai nėra ką vokti. Džiaukas. Tai va, kitas dalykas, pasakysiu trumpą tokią istoriją apie korupciją Ukrainą. Atvažiuoju, pirmas važiavimas į Ukrainą, čia 22 pati ta pradžia ten invazijos. Privažiuojam dvi mūsų, du ar trys ar du automobiliai, prikrauti taip, kad ten uodas nosis neįkištų. Einam pildyti deklaracijas, sėdi muitininkas ir sako, aš pas tai mačiau 15 kg šunų maisto. Sakau, tai kad tai nėra jokio šunų maisto. Aš pas tai mačiau 15 kilogramų. Jo. 15 eurų? Pavargęs. Ne. Įsideklaraciją tą užrašo. Sekantis. Pas tai mačiau 10 kilogramų šunų iš to kačių maisto. Jo. Įrašo, važiuokit. Tai vat pradžia buvo tokia. Bet tu paaiškiai, ką tai reiškia, aš nelabai spėtų. Tai reiškia, kad tu atvažiuoji, pas tai mašina pilna visko prikrauta. O jis tau, kad nereiktų tavęs ten netikrinti nieko daryti, jis tave pagreitina, tiesiog parašė 15 kg šunų maisto, varyk, veži mum, super. Tai vat čia yra tas toksai ukrainiečių gebėjimas suvokti, kada tą įstatymą, žinai, gali peržengti, o kada jo negalima. Pritaikė protingumo kriterijų. Jo, o dabar vežu didelį kiekį termovizorių. Ten suma bendroj sumoj retailo vertė apie 40 tūkstančių, plus PVM'as. Ir yra dokumentas, nes visa ką veži dvigubos paskirties ar karinės nedaugdėjo paskirties, ten žinai, kažkokio labiau, iš karto tau reikia kvietimo, nu, tuo metu dar buvo iš karinio dalinio. Tai yra, visi ten jų, žinai, pagal statutą, visokie skaičiai, numeriai, ten parašai, ten spaudai, pulkininkai ir taip toliau. Ir parašyta, žinai, tekstas, ką tu ten gausi. Aš jiems duodu, jie žiūri tą, sako, blogas. Sakau, tai parašai, viskas yra. Sako, žiūrėk, nėra punkto 5.1 ir 5.2 tekstinių. Punktas 5.1 reiškia parašyta. Šitas daiktas bus naudojamas kare, punktas 5.2, šitas daiktas nebus parduodamas. Jų nėra ir jis manęs nepraleidžia. Neprašo jokių kyšių, nieko. Sako, sorry, nu, gali važiuoti arba, nu, sėdėk, lauk doko. Laukiau parą, kol atsiūs doką. Atsiuntė doką, praleido. 27 turbūt kartus buvau, nepameluočiau, nes nesu tikras, niekada niekas jokio kyšio neprašė. Visoje Ukrainoje. Ir pasieniai, ir muitiniai. Tiesiog atvažiuoji, darai, žiūri į tave, tau ten padeda karts nuo karto, va, tokiais dalykais, žinai, patarė kažką, bet visada viskas, va, buvo taip. Vieną kartą policininkas labai mykė, bet negalėjo išstenėti, kad jis nori iš manęs ten tų 5 ar 10 eurų, bet jis ten mykė, aš apsimečiau, kad aš nieko nesuprantu, plus aš jam nenoriu kyšio duoti, nes, taip. Nu, jau atpratau Lietuvoj, nes net reiktų siūlyti kažkam, net nežinočiau, kaip tai daryti, žinai. Tai jis ten mykė, aš apsimečiau, kad nesuprantu ir jis galvo, ai, sako, jūs matau pavargęs, važiuokit. Gerai, sako, važiuoju. Kalbant apie nuovargį, paskutinis klausimas. Deividas, sveiki, kodėl mes vis dar ne iš pašalvoninam suskių kalbos iš Lietuvos? TV kanalo pilnai, įvairios gazietos pardavinėjimos toliau, gavarilkos transliuoja rusiškos stotis, koncertuoja visokiai išparos ir taip toliau. Ar nemanote, kad pamatė jog
Lietuvoje mes netoleruojame nei jų, nei kalbos, jų ir kultūros. Tie geriai rusai tiesiog nesirinktų mūsų gimtinės, jiems čia gyventi būtų nepatogu. Ačiū apie jums už kovą. Žmogaus duolybė. Labai nemyliu kai kurių straipsnių, kurie rusų kalba yra parašyti tiek LRT, tiek Delfi, tiek dar kažkur. Ten yra pilna propagandos, kuri praslysta. Ten, pavyzdžiui, žinai, gali rasti tokių tekstų kaip rusų kalba Lietuvos kultūrinis paveldas, žinai. Taip, galvo, okay, žinai. O lietuvių kalba tekste tarp visų kalbų, kuriomis kalbėjo nuo LDK laikų net neminimą. Tai žinai, tai labai trigerina, bet kai kuriuos dalykus mes kaip demokratinė šalis nu, negalim sau leisti daryti, žinai, uždrausti spaudą ten kažkokią visiškai, žinai, jeigu jį nieko nenusikalto ar ten kažką, to negalim daryti, bet kultūra, kuri nešama aktyviai, aš esu prieš ją. Prieš mokymą išskirtinai rusų kalba, nemokant lietuviškai, aš esu prieš. Mokytis kalbą galima. Turėti savo spaudą, ten kažką galima. Bet kalbos lietuvių mokymasis yra pastangų būti lojaliu Lietuvai įrodymas. Viskas. Nuo to atsispirkime ir bus labai lengva viską vertinti. Ne, 3 metus gyveni Lietuvoje, nemokė kalbos priešas lauk. Vat toks principas. Vaikai per porą mėnesių išmoksta, man vienas vertėjas parašė, nuėjo Baltarusija mergaitė, nuėjo į mokyklą mokytis lietuvių, nemokėjo nei žodžio lietuviškai, per 2 mėnesius lietuvių mokykloje tapo geriausia mokinė. Taip kad, sorry, 5 ar 18 pereinamųjų metų čia nesąmonės. Na, bet žiūrėjai, duokim metus. Mes taip gražiai kalbėjom, viskas taip buvo gerai, staiga tu viskas įgriovi. Mes turim didžiulę kultūrą, kuriai turim bučiuoti užpakalį. Tai rusų kalba. Kaip tu drįsti? Kak ty mok? Я вообще перешел на русский язык. Я тебя убью, ты фашист. Розмовляй не свинособакою мовою. Розмовляй як людина. Будь добре. Якщо є українцем, то будь добра. Будь ласка, так? Русня. Я сугалвую цей термін русня. Bet jeigu prašysi, pavyzdžiui, rusne, rusiškai, Facebook'e, tai tikėtina, kad tu užkalbs. Ai, bet dabar žiūriu, už WhatsApp'us jau nelabai banina. Apsidai, kažkoks ten įvyko Facebook'e iš vieno kraštumo į kitą. Dabar jau ten gali ką nori jau daryti. Jie atsuko ten gal, kažkokie, žinai, kur ne visai ten baisus terminai, žinai, užsuko. Matyt, bet ten buvo, pavyzdžiui, Giedrius Petkevičius, ausuolis. Ne tik man pasirodo buvo ir Rokiškio Rabinovičio irgi ten už absoliučiai neutralų, tikrai neutralų komentarą. Rokiškio atveju, tai ten išvis buvo ryčka smailiką uždėjo. Tai tie postai išimti Facebook'o atsiustas ne banas, bet perspėjimas, kad taip yra kovojama dėl cyber security. Aš ten kažką ten apie gramatiką parašiau, reiškia, Giedriui. O sakau, Rokiškis tiesiog laiką uždėjo. Kažkokia, nesustvarko su tais savo robotais. Ten dar būna, žinai, ir mėgsta, ir tiesiog užtenka, kad ateitų daug pareportintų. Tas buvo anksčiau, kai tu galėjai ten, žinai, įdėti vaiko piešinį su saulute, bet jeigu pareportins ten tinkamas kiekis asmenų, kad čia yra pornografija, tai ta užgulps. Žilvinas Vitojus buvo mūsų laidoje. Labai visiems ačiū už tai, kad remiate. Ačiū tavo, Žilvinai, tu man tą padovanosi. Taip. Ačiū tau labai. Krymo totorių atskiros bataliono ansiuvą. Nes stengiuosi padėti tiem, kam labiausiai reikia Ukrainoje, tai ir gruzinų legionui, ir čečenam, ir krymo totoriam. Aš kaip tik ant dešinės rankos turiu laisvą vietą dar. Vienas gražesnių be ševronų. Čia ne ševronas. Ta klaida baisiai nervuoja. Žinai, koks aš gramar nacis. Ševronas yra ką? Ševronas yra va. Taip, tas įstrižas. Nu, kaip ševrono. Citroeno ženklai. Jo. O čia yra ansiuvas, arba emblema. Šagronas gražiai skamba. Jo, nes labai mandrai, nes prancūziškai. Taip. Ačiū visiems ir iki. Iki. Laidą remia Meistro namai.